Tai sveiki visi dar kartelį, sveikinuosi kažkelintą kartą su jumis, malonu, kad jūsų tiek daug susirinko, esu Vaida Matusevičiūtė ir šiandieną moderuosiu šį renginį. Taip pat esu atsakinga Karito struktūroje už pagalbą Ukrainos piliečiams Lietuvoje ir taip pat esu Šventos Mortos iniciatyvos koordinatorė. Turiu labai didelę patirtį ir tiesioginiam darbę su prekyba žmonėmis nukentėjusiaisiais. Tai dėkuoju visiems, kad prisijungėt, kad skiriat laiko ir kad dalyvaujate Lietuvos Karito ir Šventos Mortos inicijuotame prevencinėme renginyje Matau, girdžiu, rūpi. Jis skirta šiandien paminėti vasario 8 dieną, minint pasaulinį maldos ir apmąstymo apie prekybą žmonėmis dienai. Kaip matyti iš renginio dienotvarkės, mūsų dėmesys šiandieną yra prekyba žmonėmis prevencijai per švietimą ir visuomenės informuotumą stiprinimą. Ir tikslas mūsų šios dienos yra, kad ir bendrai ne tik tai šios dienos, bet kalbant apie šią temą, kad kuo mažiau žmonių pakliūtų į prekeivių žmonėmis pinkles, į spastus ir kad galėtumėm užkardinti ir anksčiau visą tai pamatyti ir atpažinti. Tai numatoma renginio trukmė mažiau truputį negu 3 valandos, turėsime ir trumpą pertrauką, prašysime visų nekalbančiųjų laikyti mikrofonus išjungtus. Jeigu renginio metu pranešėjams turėsite klausimų, norėsite pasidalinti savo mintimis, įžvalgomis, tai galite juos drąsiai rašyti, kas yra prisijungę Teams programėlėje į čato skiltį, kas stebi renginį Facebook transliacijoje Lietuvos Karito paskyroje arba Kauno kurijos YouTube paskyroje, drąsiai galite rašyti klausimus ir visas mintis į komentarų skiltį. Kolegos pasirūpins, kad vėliau jie būtų pagarsinti ir galėtų juos aptarti. Tai tą laiką turėsime po visų pranešimų, galėsite įsijungti mikrofonus ir adresuoti savo klausimus arba tiesiogiai pranešėjams, arba galbūt adresuoti visiems ir kas galės į tą klausimą jums ir sureaguos. Tai dėkoju visiems pranešėjams, kurie dalinsi savo patirtimi, įžvalgomis, naujienomis bei iššūkiais. Taip pat didelis ačiū arkivyskupui Kęstučiui Kėvalui ir Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministrei už dalyvavimą ir parodant dėmesį ir kad na, prekyba žmonėmis tema išties yra svarbi mums visiems. Tad nieko nelaukdama, noriu paprašyti tarti keletą žodžių vieno iš renginių globėjo arkivyskupo Kęstučio Kėvalo. Nuoširdžiai dėkuoju gerbiamai Vaidai, o ypatingai jums brangiai, kurie prisijungėte prie šio labai svarbaus renginio konferencijos, kuris skirta prekybos žmonėmis temai. Šiandien bažnyčia mini pasaulinę maldos ir apmąstymo apie prekybą žmonėmis dieną. Jos ištakos yra popiežiaus Pranciškaus iniciatyva. Prieš 10 metų sukurta Mortos grupė, kur bažnyčia ir teisėsaugos institucijos bendromis pastangomis kėlė šią temą į na, tokį visuomeninį sąmoningumą ir prieš 9 metus ši maldos ir apmąstymo apie prekybą žmonėmis diena buvo na, pakviesta kaip maldos ir taip pat sąmoningumo mums visiems primenant apie šią tikrai neįtikėtiną moderniems laikams, bet iš tikrųjų drąsiai turime sakyti vis dėlto vergovės formą, kuri dėja ir moderniose visuomenėse egzistuoja ir dar yra kaip žaizda žmonijos kūne, pasak pačio popiežiaus Pranciškaus. Tai nuoširdžiai sveikinu brangieji, kurie dalyvaujate iš įvairių ūkdymo ir švietimo įstaigų, gimnazijų, mokyklų, profesinių mokyklų, technologijos centrų, universitetų, taip pat savivaldybių, administracijos socialinių paslaugų centrų darbuotojus, policijos atstovus, įvairias įstaigas, kurios dirba šiuo klausimu, ypač tuos, kurie tiesiogiai turite na, tą darbą ir rūpestį su pažeidžiamomis žmonių grupėmis. Labai noriu padėkoti Lietuvos Karitas už šią
iniciatyvą ir subūrimą mūsų. Taip pat nuoširdžiai dėkoju tiems, kurie tiesiogiai dirbate šioje temoje ir taip pat, kurie bandote perteikti savo kontekstuose šios temos svarbą. Ir tiesą sakant, aš galėčiau netgi įvardinti, kad tiek mes esame civilizuoti, kiek mes suprantam, įvardinam ir rūpinamės šią temą ir aišku, bandome daryti visą, kad užkardyti šiai vergoviai bet kokį jos buvimą. Taigi, pirmiausia, aišku, pasveikinus visus dalyvius, norisi dar padėkoti pranešėjams, kurie kalbėsite šioje labai svarbioje konferencijoje. Ir šių metų nuotolinio renginio tema nematau, negirdžiu, nerūpi. Arba matau, girdžiu ir rūpi. Tai tarsi yra toks rinkimas, ką mes darysime. Kokiu būdu mūsų tėvinėje bus apsaugoti žmonės, ypač jaunimas, ir kaip švietimo ir ugdymo įstaigose turime pristatyti šią temą. Tiesą sakant, su vergovės tema mes vakarų kultūrose kaunomės jau 2000 metų, kada Kristus kalba apie išlaisvinimą, kad nėra nei žydo, nei graiko, kalba apie tai, kad žmonės visi turi tą patį orumą ir yra lygus. Jis kalba, kad vergovė yra didžiausias nusikaltimas prieš žmogų, tai reiškia ir Dievą. Šita mintis pagauna krikščionišką pasaulėžiūrą ir mes matome nuolatinės pastangas nuo pat gyvavimo krikščioniškos kultūros pradžios, kaip išrauti šią ydą, kaip padovanoti tą supratimą, kad visi žmonės yra lygus, negali niekas būti priemonė. Joks žmogus negali būti naudojamas kito žmogaus tikslam. Kiekvienas žmogus pats savyje yra tikslas. Ir daryti kitą žmogų priemonę, pažeminti jo orumą ir galiausiai tą įžeisti patį kūrėją, šio žmogaus autorių. Mes, kurie dirbame šioje srityje ir kurie bandome iškelti šią temą, žinome, kad vergovės formos egzistuoja įvairios. Ir šiandien prekyba žmonėmis mums atrodo kaip tam tikra neįmanomybė. Ir vis dėlto jinai egzistuoja. Ką mes turime šiandien suprasti ir ką daryti, tai pirmiausia atpažinti jos formas, žinoti, kokiu būdu jinai vis dėlto paslaptingai, bet įsikerojusi yra visuomenėje ir kaip ją galima būtų atpažinti. Antras dalykas labai svarbus – girdėti aukas. Tie, kurie nusiskundžia, užsimena, dažnai yra labai nelengva atskirti, reiškiasi, auką ir atpažinti šitą, tiesiai šviesiai galima sakyti, vieną iš žmogaus naikinimo formą, nes jinai kartais būna labai subtali, užslėpta, kartais įviniota į gražius pasiūlymus, į tokias, kaip pavyzdžiui, išvykimas į kitą kraštą ir darbo galimybės. Ir staiga žmogus net nesupranta, kad atsiduria toje vergovės formoje. Tai atpažinti ir mums, kurie tuo žmonės klausom, ir pabandyti perteikti įsilaiminimą jauniems žmonėms, kad jie patys atpažintų, kada jau prasideda labai negeri dalykai, o dar daugiau nusikaltimas jų pačių atžvilgių. Ir kaip sukurti sistemą, kuri būtų tokia, kur padėtų mums būti akiliems, dar daugiau jautriems ir sistematišką pagalbą siūlantiems. Tai va štai šios dienos ir šios konferencijos temos, kurios aš tikiuosi, mums duos tą supratimą ir padės kiekvienam atskirti labai aiškiai, kas yra šio nusikaltimo esmė,
kada yra šis nusikaltimas daromas ir kaip papuola žmonės į vergovės pinkles ir tada kokiu būdu šiems žmonėms galima padėti. Tai va tokie trys aiškus labai, sakyčiau, šio mūsų pasikalbėjimo na, tokie klausimai, kuriuos galima įvardinti galbūt tokiais trim žodžiais. Šiandien pasirodė taip pat Vatikano dikasterijos už žmogaus vystimasi kardinolo Michael Czerny tokia mintis, kalbant apie šią temą, sakant, mes turime klausyti, svajoti, veikti. Klausyti tai reiškia atsisakyti abejingumo, reiškia atpažinti problemą, nenusigręžti nuo jos. Kartais mes turime pagundą sakyti, čia ne mano reikalas, manęs neliečia, aš nieko neturiu su tai bendro ir vis dėlto visi turime būti jautrus tam. Antra, svajoti. Tai reiškia, žinome, kad mūsų visuomenė tikrai gali turėti geresnę sugyvenimo versiją, aukštesnę kokybę gyvenimo, civilizuotumą aukštesnį ir artimo meilės pajautą ir dovanojimą. Taigi svajoti apie tą visuomenę, kur šios problemos neturime, kur jinai atpažįstama. Na ir tada veikti, tai reiškia svajonės paversti tikrovę. Reikia drąsos, reikia išmanimo ir reikia, aišku, iniciatyvos rūpintis vieni kitais. Taigi ši pasaulinė maldos diena ir duoda mums suvokimą, įkvėpimą, bet ir taip pat tokį tam tikrą padrasinimą. Kalbėti apie tai, atpažinti ir vieni kitus padrasinant veikti savo kontekstuose, savo darbuose ir savo srityse. Būkit pasveikinti, brangiai, nuoširdžiai dėkuoju, kad esate komanda, kuri rūpinasi, tikrai Lietuva džiaugiasi turinti jūs, nes tie, kurie įsijungiate, esat jautrio širdies, o tai yra didžiausia dovana, kokią galime turėti. Tai reiškia dovana, kuri sako, kad aš pasiruošęs padėti savo artimui, padėti savo bendruomenės nariui, padėti mūsų tėvynės žmonėms. Gražaus konferencijos laiko, įkvėpimo, įžvalgų ir tebūna ši diena mums visiems padrasinimams padėti tiems, kuriems labiausiai reikia. Ačiū visiems. Ačiū, ekscelencija, už pasisakymą, akcentų išryškinimą ir taip, na, vat gražiai pabaigiant klausyti, svajoti ir veikti. Tikrai žodžiai, kurie lydės mūsų šios dienos renginį. Pagal programą sveikinimo žodį turėjo sakyti Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Tikrai, nu, vat, turėdama įtemptą dienotvarkę, labai atsiprašo, kad pati tiesiogiai dalyvauti negali, tačiau turėdama rūpestį šiai temai ir būtent vidaus reikalų ministerijos dėmesys ir būtent politikos įgyvendinime yra labai svarbus tiek visai teisėsaugos sistemai. Tai gerbiama ministrė padarė įrašą, kurį jums dabar užleisiu, kad galėtumėm pasiklausyti būtent jos žodžio. Jūsų ekscelencija, gerbiami renginio dalyviai, džiaugiuosi, man suteikta galimybė vidaus reikalų ministerijos vardu pasveikinti jūs, susirinkusius paminėti pasaulinę maldos ir apmąstymo apie prekybą žmonėmis dieną. Prekybos žmonėmis tema vis dar yra nepatogi, o pats nusikaltimas sunkiai suvokiamas. Tačiau neteisėtas įvaikinimas, priverstinės santokos, prekyba organais, seksualinis suaugusių ir vaikų išnaudojimas, vergiškas darbas, prekyba vaikais – visa tai vyksta šalia mūsų. Ir daug dažniau, nei mes manome. Kasmet ES užregistruojama apie 7000 prekybos žmonėmis aukų. Tikėtina, kad tikrasis aukų skaičius yra daug didesnis, nes daugelis aukų lieka neatpažintos. Net 63% nukentėjusiųjų yra moteris nuo 21 iki 30 metų, kas penkta auka – nepilnametis. Prekiautojai žmonėmis nuolat ieško spragų,
palankių aplinkybių ir taikosi į pažeidžiamiausių visuomenės grupių narius. Todėl turime būti budrus ir laiku atpažinti šį nusikaltimą. Taip pat padėti jį atpažinti kitiems ir išvengti prekiautojų žmonėmis pinklių. Skirtingai nei prekyba narkotikais ar ginklais, prekyba žmonėmis reikalauja mažiau pradinių investicijų ir kelia mažesnę riziką nusikaltėliams. Šiandien prekyba žmonėmis vis intensyviau persikelia į kibernetinę erdvę. Turime ieškoti efektyvesnių priemonių aukoms nustatyti, o prekeivius patraukti baudžiamojon atsakomybėn. Galiu patikinti, kad teisėsaugos institucijos deda maksimalias pastangas. Pareigūnai nuolat gilina žinias, kaip atpažinti nusikaltimą ir nukreipti aukas pagalbai, bendradarbiauja tarptautinių lygmenių. Ypatingą dėmesį norėčiau atkreipti į prevenciją, nes būtent prevencija, žmonių informavimo ir sąmoningumo didinimas yra viena svarbiausių priemonių kovoje su prekyba žmonėmis. Džiaugiuosi, kad prevencija yra ir šio renginio tema. Ir nuoširdžiai dėkoju organizatoriams. Tikiu, kad šiandien pasidalinsite naudingomis įžvalgomis, patirtimi, pagilinsite savo žinias ir taip sustiprinsite mūsų visų bendras pastangas. Būkime vieningi kovoje už žmogaus laisvę ir orumą. Tai tada galime oficialią dalį pradėti ir tada kviečiu pasisakyti pirmojo pranešimo pokyčiai ir iššūkiai švietimo sistemoje, kurį skaitys gerbiama Jurgita Bagdonaitė iš Lietuvos Respublikos švietimo mokslus ir sporto ministerijos. Jurgita, mačiau, esate pasijungus. O, sveiki. Aš tikiuosi, girdžiuosi ir tada aš bandau dalintis savo skaidrėmis. Ir tikiuosi, matosi. Ir girdites, ir matosi. Ir matausi. Super, gerai. Tai sveiki visi, mane pristatėte, nebepristatysiu. Bet labai norėčiau pasveikinti visus ir prisijungusius, ir klausančius nuotoliu. Nuoširdžiai džiaugiuosi galėdama šią dieną būtent pasidalinti, ką pasiekėme švietime bendrai per pastaruosius metus, kovoje su prekyba žmonėmis ir bendrai prevencijoje, tai tikiuosi, kad šis pristatymas bus ne tik kiek informacinis, bet ir kažkiek įkvepintis. Tai nebūčiau švietimo ministerijos atstovė, jeigu nepradėčiau nuo teisinio reguliavimo. Ir kaip žinia, yra įvairių teisės aktų, kurie reglamentuoja vaiko teisės į saugią aplinką, fizinį, emocinį saugumą, užtikrinant vaiko interesus bei suteikiant jam reikiamą pagalbą. Čia aš išskyriau turbūt mano nuomonę ir turbūt viso švietimo sistemos nuomonę, svarbiausius straipsnius būtent, kurie apibūdina mokyklos veiklą, tėvų teisės ir pareigas ir panašiai švietimo įstatymą, reglamentuojant būtent prevenciją ir bendrai vaiko apsaugą, kas yra tikrai svarbu ir prekybos žmonėmis srityje. Bendrai tariant, ką švietimo mokslo sporto ministerija pasiekė pagaliau per tam tikrą, nežinau, 5-7 metų laikotarpį, tai kad nuo pat 2017 metų projekto dėka buvo mokyklos atsirado daug prevencinių programų įvairiomis tematikomis. Taip padidėjo ir švietimo pagalbos specialistų mokyklose skaičius ir finansavimas turbūt padidėjo beveik 3-gubai. Tai tikiuosi, mokyklos to pasinaudoja ir parengta ir akredituota nacionalinė kvalifikacijos tobulimo programa dėl mokinių socialinio emocinio kompetencijos ugdymo, kurią mokytams tikrai privaloma kelti bent kas 3 metus, tai įvairi metodinė pagalba, įrankiai mokykloms, prekybos žmonėmis tematika, smurto ir patyčių tematikomis. Yra ir registravimo dėžutė, kur yra patyčių dėžutė, bet tikrai skatina mokyklas įsidiegti ją ir naudoti anonimiškam pranešimui vaikui, kai jis nedrįsta pasakyti mokykloje, kad ir pasitikinčiam asmeniu, kad yra kažkokia situacija, kurios bijau ir panašiai. Ir žinoma, vis primename, turbūt jau tai natūralu, įtraukime tėvus į prevencinę veiklą mokyklose, nes mokyklos bendruomenės bendras darbas turbūt padeda pasiekti tam tikrus tikslus. Gal trumpai norėtųsi parodyti, kokios tos prevencinės programos labiausiai populiarios būtent 22-23 metų mokslo metais buvo. Tai akivaizdu populiariausios mokyklose lieka socialinio emocinio ugdymo prevencinės programos, tokios kaip paauglystės grįžkelį, raktai sėkmė, zipedraukai iki mokyklinėme ugdyme ir prieš mokyklinėme. Tikslinės prevencinės programos
yra mažiau populiarios, tokios ypatingai kaip skirtos seksualiniai prievartai prieš vaikus prevencijai. Bet čia yra žinoma, mokyklos pačios renkasi pagal savo situaciją, pagal galimybes. Tai jeigu jau pradėjau nuo statistikos, tai dar truputį parodysiu ir apie tai skaičius, kurie yra įvairių tyrimų. Tokie skaičiai dėja tikrai yra tikras iššūkis ne tik švietimui, bet ir visai visuomeniai, kaip tyrimo duomenys, kaip matote, rodo, kad vienas iš šešių mokinių reguliariai linkęs vartoti alkoholį ir turi žemą pasitenkinimo gyvenimo lygį, negi 18,6% mokinių. Tai parodo tik tokia liūdna situacija, o tokios situacijos tikrai gali prisidėti prie vaiko nežinojimo, patiklumo ir pažeidžiamumo. O tai, žinoma, gali dar labiau apsunkinti situaciją ir kovoje prieš prekybą žmonėmis. Ir tai gali būti labai lengvos aukos būtent tie, kurie užsiema prekybą žmonėmis. Taigi, ką pastaraisiais metais turbūt padarė švietimo ministerija ir su kartu su mokslininkų pagalba ir yra apie pintoje gyvenimo įgūdžių programa su įvairiomis paskolomis ir panašiai, bet ji nėra jau nauja. Tai programos turinys yra jau tenai pažįstamas ir tikrai ją įdėgiam, kad padėtume užkirsti kelią įvairioms situacijoms, kad vaikas sugebėtų nubrėžti savo ribas. Tai gyvenimo įgūdžių programa yra tiesiog formalaus ugdymo dalis. Ji yra parengta remiantis tuo pačiu kompetencijos grįstų principu, kaip ir visi mokomieji dalykai. Tai reiškia, kad detalizuojami lūkesčiai mokinių kompetencijoms, ką jie gebės atlikti baigę programą. Bet nėra smulkiai išrašomas, koks turinys yra, ko mokytojai turi mokyti, skatiname visus mokytojus vesti interaktyvias pamokas, kviesti specialistus, institucijas, organizacijas, išmančius savo sritis. Nes mes tikrai žinom, kad mokytojas nėra visų galų meistras, jis negali žinoti visų įmanomų dalykų, bet yra tam tikros organizacijos, kurios tai išmano ir savivaldybės taip pat skatiname pasiūlyti savo teritorijoje esančių mokykloms pasikviesti nevyriausybinės organizacijos, policijos pareigūnus, kurie gali išdėsti tam tikrą temą. Tai gyvenimo įgūdžių programos pagrindas yra socialinio emocinio kompetencijų ugdymas, kurias sudaro būtent savimonė, savitvarda, socialinis sąmoningumas, tarpusavio santykiai ir atsakingas sprendimų priėmimas. Tai reiškia, kad vienas iš gyvenimo įgūdžių programos tikslų yra padėti mokiniams suprasti, kaip priimti atsakingus sprendimus dėl savo ir kitų sveikatos ir saugumo. Ir tai tinka įvairiems kontekstams. Pavyzdžiui, saugus elgesys, pervažoje, gebėjimas atsispirti psichotropinių medžiagų vartojimui, rūpinimasis savo ir kitų sveikata, savo ribų apibrėžimas, pavojingo elgesio identifikavimas ir panašiai. Tai šios visos sritis kartojasi nuo 1-10 klasės, vaiko raidos ypatumai pagal jų įgytą patirtį. Ir tai atsiranda kiekvienoje klasėje atskirai. Tai kaip žinia, jau mačiau daugumą savivaldybių prisijungusios ir mokyklos, tai tikrai žinot, kad gyvenimo įgūdžių programa yra įgyvendima jau dabar nelyginėse klasėse, 5, 7, 9. 9 klasėje yra kol kas tik tais kas 2 savaitinės pamokas, 1, 4 klasėje kol kas tai yra integruotai, bet nuo 24 metų tikimės, kad ta programa galės būti įdėkta kiekvienoj klasėje po 1 savaitinę. Ir jeigu vaikas praleidžia daugiau negu pusę dalyko, žinoma, vadovaujant nuo to tvarka lankomumo, yra kreipiamas į vaikų komisiją ir gali būti neįskaityti ir skola. Bet mokinių pasiekimai nėra vertinami pažymiais, yra įvertinami įskaita ir tai yra jau mokytojas turi atlikti stebėjimą, anketas, kurios gali pasinaudoti iš sodo, ugdymo sodo, pasiderinti savo ir pasižiūrėti, ką būtent vaikas pasiekė individualiai. Tai gal dar trumpai tiesiog noris paminėti gyvenimo įgūdžių programos, kaip žinote, turbūt ir dėl to čia buvo didelis ir šauksmas mokyklos pagalbos, kad nėra mokytojų pasirengusi, bet mes žinom, kad yra ir tikimės, kad mokyklos irgi pažiūrėjo tai atsakingai, paskirdamas tam tikro gyvenimo įgūdžių programos mokytoje, kuris jau buvo socialinio emocinių kompetencijų ugdymą praėjęs, apskritai gal vykdęs kažkokią prevencinę programą, Lions Quest ir panašiai, bet nuo 26 metų gyvenimo įgūdžių programa turėtų būti gyventa būtent mokytojų, kurie praėjo 10 kreditų programas, 10 kreditų programas, kurios yra vykdomas Vytauto didžiojo universitete ir Vilniaus universitete. Tai programos, jeigu apie jas nežinote, tai tikrai galite pažiūrėti šitų universitetų puslapiuose. Jos yra įgyvendinamos nuo spalio 15 dienos, kiek man žinoma, Vytauto didžiojo universitetas jau išleidžia 2 laidą šitų mokytojų. Ir siekiant skatinti dėl švietimo įstatymo pakeitimų, tiesiog kurie irgi prisideda prie prevencijos, tai siekiant skatinti mokyklos vadovo lyderystę ir suteikti mokyklos bendruomenei daugiau tokio savarankiškumo ir lankstumo,
bet išvelgiant būtent, kad gyvenimo įgūdžių programa atsiranda ir jinai turi užtikrinti tam tikrą atsaklų, bent jau bazinį socialinio mokymo kompetencijų ugdymą, atsisakyta tokios nuostatos, kuriomis mokyklos vadovas įpareigojimas būtent kiekvienam mokiniui užtikrinti dalyvavimą bent vienoje prevencinėje programoje. Ką norėčiau pabrėžti, nereiškia, prevencijos programų nebėra, jos yra ir finansavimas tikrai išlieka būtent iš to mokinio krepšelio skirto švietimo pagalbai. Tiesiog nėra privedama prevencinė programa dirbtinai prie vaiko, bet atsižvelgiama į poreikius, kuriuos turėtų atskleisti būtent gyvenimo įgūdžių programa. Taip pat siekiant kokybiškų prevencinių programų patekimo į mokyklas, tai buvo suteikti švietimo mokslo sporto ministrui įgalioti nustatyti prevencinių programų kriterijus ir apibrėžti vykdomų programų gyvenimo galimybės. Tai šis aprašas jau buvo suderintas su ministerijomis, su savivaldybių asociacija, kai kurie dabar pataisimai turėtų būti parengti ir turėtų būti skelbiami teisės aktų registre. Ir visos organizacijos, kurios rengia prevencijos programas, galės teikti kriterijų peržiūrai ir pateikti būtent savo prevencijos programas į rekomenduojamą programų sąrašą. Šis programų sąrašas mokyklos bus skelbiamas viešai. Ką dar norisi pastebėti, kad jis rado ir nuostatą savivaldybėms užtikrinti prevencijos programų mokykloje gyvendimą. Iki šiol jo tokios nuostatos nebuvo. Žinoma, kad mūsų savivaldybės tikrai stengiasi prevencijos programas diegti ir padėti mokykloms, bet šiokios tokia nuostata nebuvo ir dabar neįsigalioja, tai turbūt tai leidžia labiau statymiškai užtikrinti dar labiau prevencijos programas į gyvendinimą ir teikti finansavimo mokyklom padėti, jas padėti gyvendinti. Tai prie pagalbos mokykloms savivaldybėms labai norėtųsi paminėti ir palieku nuorodas, nes minėjo man, kad su skaidrėmis, su norinčiais būtų galima pasidalinti. Tai apie priemonės ir metodinės ir filmukus, kuriuos sukūrėm per projektus, per įvairių organizacijų pagalbą, būtent skirtus prekybos žmonėmis tematikai. Programėlės yra ten irgi nuorodos įsidėti galima apie prekybos žmonėmis, klasių valandėlių idėjos, kaip kalbėti su vaiku. Taigi skatiname naudotis ne tik mokyklas, bet ir nevyriausybinės organizacijomis šiomis priemonėmis ir kitas institucijas, kalbant būtent su mokytojais, su vaikais, su vadovais, būtent apie prevenciją prekybos žmonėmis situacijoje. Ir kas dar labai svarbu paminėti ir noriu akcentuoti, nes gal ir pasimiršta, gal neišgirsta, gal nebuvo teisingai iškomunikuota, tai projekto lėšomis esame parengę 116 prekybos žmonėmis konsultantų savivaldybėse. Jų yra tikrai bent po vieną kiekvienoje savivaldybėje. Nacionalinio švietimo agentūros puslapyje rasti jų sąrašą, čia būtent šita nuoroda ir yra. Šie specialistai yra įgyję tikslinių kompleksinių žinių, būtent praktinių įgūdžių bei kitų reikalingų kompetencijų prekybos žmonėmis ir patyčių bei smurto prevencijos srityse. Tai jeigu kažkuri tematika jums yra svarbi mokykloje, kvieskite šios konsultantus, nes jie būtent ir geba konsultuoti, teikti metodinę pagalbą kolegoms ir suinteresuotams asmenų grupėms. Tai tiek trumpai, tikiuosi ne tik informaciją, bet tikiuosi ir paskatinau domėtis ir paskatinau labiau dėkti prevenciją, ypatingai kalbant su vaikais prekybos žmonėmis srityje. Ačiū Jums labai. Ir jeigu bus klausimų, tikrai galiu atsakyti iš čiate. Ačiū gerbiama Jurgita, jau ir matau, kad čiate klausia žmonės, kur galėtų rasti konsultantų kontaktus. Tai gal galėtumėte į čiatą tada dabar atsiųsti tą nuorodą, kuri buvo jūsų skaidrėse, bet su visais užsiregistravusiais, kas norės, tikrai pasidalinsime būtent skaidrėmis, kad informaciją dar kartelį galėtumėt pasižiūrėti ir tas žinias atsinaujinti. Tai tikrai ačiū Jurgita už pristatymą, tokį išsamų ir tikrai yra ko pasidžiaugti ir yra daug dalykų daroma. Kaip suprantu, nuolat reikia tą žinias atnaujinti ir nuolat kalbėti ir nuolat kviesti tą daryti. Ir ką Jurgita pat ir savo pranešime paminėjo, kad svarbu nepamiršti, kad galima kviesti būtent ir bendradarbius savo mieste, tiek bendruomenės pareigūnus, tiek nevyriausybinės organizacijas, tiek būtent šitus paruoštus konsultantus, kurie galėtų pas jūs galbūt ateiti ar tai įstaigą, ar į mokymo įstaigą, na ir tiesiog galėtų papasakoti apie prekybą žmonėmis reiškinį, kaip apsisaugoti, kur būtų galima kreiptis pagalbas tam, kad na, kuo daugiau užkirsti kelią. Tai Jurgita, dar kartelį dėkoju, kaip suprantu, pabūsite iki
renginio pabaigos, nes galbūt dar bus daugiau. Pabūt, taip. Gerai, ačiū tada. Gerai, ir sekantį mūsų pranešėją noriu pakviesti mūsų labai gerą draugą, Darių Joneikį. Jis yra Dariaus projektai direktorius, kuris skaitys pranešimą, kad pažeidžiamiausi netaptų lengvų grobių, neformalusis ugdymas ir bendradarbiavimo svarba su švietimo institucijomis. Tai Dariau, žodis jums. Labą dieną visiems renginio dalyviams. Labai džiaugiuosi, kad jau ketvirti metai tenka dalyvauti šitoj konferencijoje ir tikrai teko ir gyvai susitikti ir nuotoliniu būdu teko. Mūsų gretos didėja, mūsų daugėja tų žmonių, kuriems ta tema rūpi ir labai svarbu iš tikrųjų neprarasti vilties, neprarasti budrumo ir ruoštis kiekvienam kartui ar pastebėti, atpažinti, pranešti ir tiesiog užkardyti tam prekybą žmonėmis faktui. Ir labai labai svarbi yra dalis prevencijos, nes jeigu žmogus žinos apie tą bėdą, jeigu žinos apie tą problemą arba atpažins prekybą žmonėmis požymius, jis tikrai neleis įvykdyti prekybą žmonėmis faktų. Ir tiesiog yra labai gera šita, minėtos Jurgitos prieš tai mano pranešėjos, faktas, kad yra jau paruošti konsultantai. Tai labai svarbus žingsnis yra švietimo įstaigos ir labai būtų gerai, kad šitie mūsų renginio dalyviai tom galimybėm pasinaudotų, nes aš pas buvau prisiliesęs prie to projekto galutinio varianto ir teko susitikti 4 kartus su tais konsultantais. Tikrai yra žmonės informuoti, tikrai yra paruošti. Tik tada noriu papildyti ir kitą, kad ir kitiems pranešti, kad yra tikrai nebloga metodinė rekomendacija paruošta. Tai tiesiog naudokite tą metodinę rekomendaciją, ruošdami šitą informaciją vaikams ir prekybos žmonėmis. Nes ta metodinė rekomendacija tikrai yra išsami, pilnai atliepinti tą auditoriją, kuri yra susijusi su vaikų ūkdymu ir netgi neformuliu ūkdymu. O mano tematika yra iš tikrųjų įdomi ir galvoju, kad nuo ko pradėti. Visų pirma, mano pastaruoju metu mano karjera pasikeitė truputėlį, aš jau dabar nebe policininkas. Prieš 9 metus palikau tarnybą, išėjau į atsargą ir iš tikrųjų labai intensyviai vėl puoliau į savo seną mėgstamą darbą, kurį jau dirbu 9 metus, tai važinėjau per mokyklas ir skaitau psichoktyvių medžiagų tematiką paskaitas. Žinot, ką aš pasakysiu vieną dalyką, kad tendencijos labai labai keičiasi. Ir žinot, kas keičiasi, keičiasi prekybų žmonėmis amžius. Akivaizdžiai matomas amžius, kad jaunėja. Faktai, prekybų žmonėmis kaip ir požymiai yra, bet matai, kad tas žmogus nesako skumbės, neneša už tą dalyką. Ir tiesiog man kaip buvusiam pareigūnui ir yra galvos skausmas didžiulis, kaip padaryti, kad tų žmonių, kurie papuola į prekybų žmonėmis pinklės, kurie organizuoja tą prekybų žmonėmis, galbūt požymiai yra, kad 13-14 metų vaikas organizuoja pardavinėjimo narkotinių medžiagų savo mokyklą arba ten kažkur tai savo kieme. Vat tas yra svarbiausia, kad tas žmogus, kuris yra papuolęs į tą tinklą, papuolęs į tą pinklę, kaip jis išvengtų tos pinklės. Ir vat naujausios tendencijos yra prevencijos tokios. Iš tikrųjų labai yra geros ir reikia stiprinti tų vaikų, tų žmonių skaičių, kurie nepapuolė arba yra ant rizikos papultų. Ir vat, jeigu tu stiprinsi tą dalį vaikų, kurie nepaklius, nebus aukomis, bus atsparus prekybos žmonėmis, vadinkim taip, įsitraukimui, tai jis jau bus nuo mažo vaiko, nuo mažo amžiaus pratinimas atsispirti tom visoms pagundom, kad ir už pinigus, ar ne už pinigus, pardavinėti, įsitraukti prekybos žmonėmis pinklės. Ir vat, neformalus švietimas iš tikrųjų labai svarbus dalykas. Ir labai būtų, aš nežinau, negaliu atsakyti į klausimą, kiek yra tokių neformalų švietimo programų sukurtų jaunuoliams stiprinti tą kompetenciją, tą neįsitraukimą, tą neįtraukimą, nepasidavimą tam spaudimui. Po policijos iš tikrųjų teko įkurti mažąją bendriją Dariaus projektai ir ta bendryje, mažoji bendryje tikrai yra konsultacinė prevencinės veiklos klausimais. Ir vat lapkričio 14 dieną mes pasitvirtinom tokią programą saugi mokykla. Aišku, dabar visiškai tikslingai nukreipta prieš psichoktyvių medžiagų vartojimą mokyklose, bet aš kaip jau keletą turiu savivaldybės susitikimų su savivaldybėse esančiais mokytojais, administracijom,
aš matau, kad reikia ją praplėsti. Nes saugi mokykla kaip tokia institucija turėtų būti neformaliai ugdoma ir prieš prekybą žmonėmis, ir prieš patyčias. Pačių vaikų ugdymas turi būti atsispirti tom visiems dalykam, mokėti apsisaugoti, mokėti apsiginti, mokėti kažkaip tai išvengti tų dalykų. Nes vien tai, kad mes kalbėsim suaugę, kad va, tai darome, tą darome, tą darome, o vaikui gal net nedaina tas dalykas, o gal vaikas nesupranta, o gal vaikas neatskiria. Ir patį vaiką paruošti, kad prekybo žmonėmis jis netaptų auka, jisai turės priimtą sprendimą. Aš labai dažnai savo susitikimą su vaikais sakau vieną dalyką. Nei vieno iš mūsų suaugusių nebus šalia tavęs, kai reikės priimti tavo sprendimą. Nei vienas nepatars tau, nei vienas nepasakys ne. Tu turi susikurti va čia gyvenime, abejonę sėklą pasėti. Ir smegenyse turi turėti atpažinti grėsmę, atpažinti tą pavojų ir nepapulti į pavojus pinklės. Ir vat aš manau, kad labai stipriai reikia pagalvoti, aš dabar nesakiu, neturiu atsakymų į visus klausimus. Iš tikrųjų, aš neturiu to modelio sukūręs, kaip tai reikėtų būti. Čia reikia sėsti, apsigalvoti, apsitarti ir daryti regionus. Ir mes su Vaidu turėjom, nežinau, susitikimą, gal prieš porą savaičių, gal prieš tris, prieš porą savaičių buvau kitoje vietoje. Tai tarsi prieš tris savaitės mes tikėjom, gal reikėtų burti tos žmonės, tiesiog tos žmonės regionuose, kurie nori kažką pakeisti. Tiesiog daryti regioniuose, regioninių lygmenių kažkokias grupės, nu tokių specialistų, pagalbos specialistų, prevencininkų, policininkų, bendruomenės pareigūnų, tokias grupės, kuris galėtų konsultuoti mokyklas arba padėti mokyklom arba bendruomenėm padėti sukurti tą netoleranciją prekybą žmonėmis. Galbūt netolerancijos lygį pakelti, kad jisai, pavyzdžiui, tas pas kaimo vaikis žinotų, kad ne viskas yra gražu darbe užsienyje. Ne viskas gražiai yra nuklota mergaitai, kuri sėdi tik tai telefone, Facebook'e arba Snapchat'e ir sušinėjasi kažkokio nepažįstamų jaunuolių. Bet tas mūsų pagalbos toksai grupės sudarimas turėtų būti regioniniu principu. Aš manau, kad ta prasme, nes susitikti kartą į ketvirtį, susitikti, susipažinti, apsikalbėti, kokios yra problematikos tam tikram regione, ypatingai yra geras dalykas. Ir vat ištikėjom, gal reikia padaryti nuo 10 regionų, ta prasme, 10 regionų padaryti tokių susitikimų ciklą. Nu, pasusitinkam, kas norite, teikite susitikimą vat, jūsų regione, ten Klaipėdoje, Šiauliuose, Tauragėje, Utenoj. Vat renkam tų specialistų grupę, kurie galėtų padėti tam regione kažkokią tai problemą spręsti. Ir žinokit, iš tikrųjų aš pasakysiu vieną dalyką. Tokia Lietuva yra unikali šalis, kad kiekvienas regionas turi savo problemas. Kiekvienas rajonas turi savo problemas turi, arba kiekvienas miestelis turi savo tam tikrą unikalią problemą. Pavyzdžiui, kokiam nors kaime arba kažkokiam miestelėje yra labai labai neigiamas žmogus, kuris viską destruktizuoja tam miestelėje. Ir jis viską organizuoja, bet jam nieko nepadaro. Ir tiesiog ta visa bendrystė, tokie galvojimai, kaip tai įtakoti tą žmogų, kaip padaryti tą žmogų tokį, kaip sakyti, kad jisai nekenktų tai bendruomeniai, turi galvoti visą bendruomenį. Tai vat tokia esmė yra, kad mums reikėtų trasme, tikrai susigalvoti, kaip mes galėtume tai pakeisti. Iš tikrųjų, tas neformalus švietimas mokyklose galėtų perėti truputėlį į kitą lygį. Tiesiog burti teigiamus, pozityvius vaikus, kurie užkrėstų kitus vaikus, elgtis pozityviai, juos ruošti, juos pakelti į tam tikrą lygį, prevencinį lygį. Ir žinokit vieną dalyką, kiek tenka dirbti, jau 9 metai važinėjo po Lietuvą, tikrai be vaikų, be tėvų, mes mokyklose tikrai neturėsime realios, normalios prevencijos. Nu, tai yra tiesiog mes kovojam su vėjo malūnais, o vaikai, kurie ta prasme linkia nusikalst, nusižengt, jie toliau nusižinginės, jie toliau ieškos būdų, kaip tai padaryti, jie toliau ieškos būdų, kaip apgauti suaugusius, kaip jų išvengti, kaip atsakomybės išvengti, jie bursis į tam tikras grupės. O jeigu mes iš tikrųjų sieksime tuose mokyklose, tuose bendruomenėse kurti pozityvių vaikų grupės, juos stiprinsime, juos skatinsime, jų veiklą padėsime, kad jų veikla būtų paskatinta, tikrai pasieksime didesnį rezultatą. Ir mano iš tikrųjų toksai matymas, ir nežinau, mes dar kalbėsim ir su Karitu Lietuvos, su Demantė, su Vaida, reikėtų kurti jau kažkokią tai tinklą. Iš tikrųjų tinklą, tos pagalbos tinklą, kuriame būtų tam tikrųjų specialistų, sričių specialistai,
tie patys pedagogai, ta pati vat, grupė konsultantų 120. Žiūrėkite, kai mes turime didžiulę jau pagalbą iš švietimo sistemos. 116 konsultantų, tai yra didžiulė, didžiulė masė žmonių. Ir prie jų prisijungti dar kažkokiem tai specialistam arba norintiem pakeisti, pasimokinti iš jų, padaryti tam tikrus gal net mokymus, kaip tai reikėtų daryti, tai mes galėtume, iš kur esam pajėgus. Nes jau tikrai ne vieni metai tai šnekam, ne vieni metai tai darom, o jeigu dar prisijungtų keletą iš kitų šitą sričių specialistai, nu, kad ir kažkokie tai specialistai, kurie kuria tam tikrus animacijas, ar kažkokius tai memo, kažkokius tai priimtinus jaunuoliams formomis perteikti informaciją apie tam prekybą žmonėmis formos, ypatingai gerai būtų. Ir žinokit, jaunuolė tikrai nebeskaito lankstinukų, nebeskaito plakatų, jiems nebeįdomi, ta prasme, kažkokia tai veikla, nu, ta prasme, spausdintina priemonė, jiems yra telefonas, jiems yra video, jiems yra memo, jiems yra animacija labai svarbi, jiems yra svarbi, pavyzdžiui, netgi kažkokia tai vaidyba, kažkokia drama, kažkoks tai įstraukimas į kažkokia tai performances ar dar kažkas, nes vat kiek vat teko dalyvauti performance, organizuoti performances, tai labai, labai paveikus žmogui momentas, kai jisai pas pabūna to išnaudojamojo žmogaus kailį. Tas pabuvimas, nes mes turėjom keletą tokių performanso, kuriuose mergaitės tiesiog nu, nebeiškintėjo. O sako, negaliu aš. Sako. Tai vat man labai svarbu, kad tas jaunimas, kuris įsitrauktų tą, jis pajaustų, kad tai yra labai tikrai skaudi tema, kad reiktų altruistiškai paprastai prisidėti su prevencijos ir nuo ko jaunesnio vaiko, nuo ko jaunesnio žmogaus mes įtrauksim šitą prevencinę veiklą, tuo bus geriau nuo mums patiems. Nes mes turėsime užaugusį žmogų, netoleruojantį prekybą žmonėmis, atpažįstantį, pranešinėjantį aktyvų visuomenės narį. Ir iš tikrųjų, visiškai pabaigai noriu pasakyti vieną dalyką. Tai labai džiaugiuosi Lietuvos karito merginom, vaikinais tie, kurie iš tikrųjų aktyviais veiksmais daro prevenciją, tikrą prevenciją, ta, kurie iš tikrųjų yra paveiki, yra tikrai matoma. Ir aš labai džiaugiuosi, kad esu kviečiamas šitokius renginius, labai džiaugiuosi, kad esu laukiamas, norimas ir tiesiog tikrai, kom galėsiu, tom padėsiu ir tikrai nei buvęs policininkas, nei esamas policininkas, tai nepakeitė. Ta prasme, mano širdyje prevencininkas prieš prekybos žmonių liko. Tai ačiū labai už pakvietimą, gero renginio, gero pasimimo. Jeigu bus kokių klausimų, kiek įmanoma išbūsiu iki galo, turiu vieną renginį apie pus šešių, tiesiog jeigu kartais atsijungsiu. Tai visiems geros kloties, labai labai dėkui, kad pakvietėt ir iki sekančio malonaus. Tai labai ačiū dar už tokį pasisakymą ir tikrai jaučiasi, kai kalbi, kad tau rūpi ir tikrai tą darai ne vienerius metus ir bari žmonės, kurie galėtų kalbėti tą daryti ir va tavo mintis į ateitį ir planai, tai tik tą parodo ir patvirtina, kad reikia burti žmonės, žmonių yra, kurios galima burti, kuriems ta tema rūpi, kuriems jinai yra svarbi, vien čia nais, mus dabar stebi virš 90 žmonių, stebi ir Lietuvos karito Facebook'o transliaciją bei Kauno kurį jos YouTube'es paskyroje, tai tikrai rodo, kad nu, žmonėms rūpi, žmonės norėtųsi galbūt burtis, tai ateityje tikrai pamėginsim pakviesti į tokius konkrečius susibūrimus ir tiesiog pakalbėti, ką kiekvienam regione skirtingam galbūt kažką galim padaryti. Ir dar ko klausiausi iš Dariaus ir kokios mintis kilo, kad nu, vat, vienas tikrai svarbus momentas kalbėti jaunimui apie tai, kad kai jam reikės priimti sprendimą, greičiausiai šalia nebus suaugusio žmogaus, tėčio, mamos, globėjo, draugo ar kažkokio kito giminaičio, kurio jis galėtų pasiklausti, pasitarti. Tai nu, vat, svarbu, kad iš tikrųjų jauni žmonės žinotų, kad visada gali pasitarti ir yra pas ką pasitarti ir tikrai ir tiek ir suaugę žmonės yra įvairių organizacijų, kur tikrai galima skambinti nu, vat, ir mums tiesiog pasikonsultuoti, jeigu yra kažkokių tai bent menkiausių įtarimų.
ir apie tas naujas prekybos žmonėmis prevencijos formas, girdėjo mane, kad tai yra kažkokios video medžiagos, lankstinukai, skrajutės ir iš tikrųjų tokios metodinės medžiagos yra nemažai sukurta, bet vis turbūt kaip ir technologija šauna į priekį, taip turbūt čia vietoje norisi vis įdomesnių priemonių, kaip tą jaunimą įtraukti. Tai vienas iš būdų yra performances, kur patys žmonės gali įsijausti tiek į nukentėjusį, tiek į priekeivį žmonėmis. Ir tada tikrai būnant toj būsenoj, nu turbūt nėra smagu nei vienoj, nei kitoj pusėj. Ir nežinau, ar kam pavyko pamatyti, galbūt yra sukurtas ir spektaklis Spastai, būtent kur yra ir mūsų dėta daug darbo, būtent aktoriai įsijautė į tam tikras prekybos žmonėmis formas ir yra sukurtas toks prevencinis spektaklis, kur žmonės, kurie matė pirmą kartą, sakė, kad nu tikrai wow, nesinori po tokio spektaklio kalbėti, diskutuoti, nes labai pajaučia. Nes aktoriai tikrai įsikūnijo į tą emociją, į tuos žmones, į nukentėjusiuosius, kadangi nu, vat, istorijas vaidina pagal tikrus faktus. Tai tikrai yra įvairiausių priemonių, kaip galima na, vat, paveikiai, inovatyviai apie prekybą žmonėmis reiškinius sužinoti ir kad tikrai būtumėm budrus, atidus ir kad na, žinotumėm vieni kitus ir žinotumėm, kur pagalbas dėl prevencinių priemonių galime kreiptis ir tikrai reikia tą daryti. Tai dar kartelį ačiū Dariui. Mačiau, kad sekanti mūsų pranešėja yra irgi pasijungusi. Ir kalbant apie prevenciją, švietimą, yra labai svarbu turbūt ir iš pirmų lūpų išgirsti. Būtent, ką mano specialistai, kurie kviečia tam tikrus žmonės kalbėti apie prekybą žmonėmis, ar tai reikia, ar galbūt nereikia, galbūt tai nepavyko, galbūt yra na, vaikų reakcijos iš būtent prevencinių priemonių. Tai noriu pakviesti būtent Agnę Vernickaitę, kuri yra socialinė pedagogė, kuri pakalbės tema prekyba žmonėmis pastai ir ugdymo įstaigų realybė, patirtis, skirtumai ir poreikiai. Tai sveiki, Agnė. Sveiki, girdim, ne? Girdim, puikiai. O matot? Nematom. Nematot, nežinau, kažkodėl neįsijungia mano kamera. Tai nežinau, gal tada galiu kalbėti tiesiog taip. Taip, žinoma, jeigu nepavyks, tai sunk kameras pasidalinkit taip. Gerai, tai man labai yra džiugu, kad aš kalbėsiu pagerbiamo Dariaus, nes mano tema yra šiek tiek testinė ir nemažai aš čia atliepsiu šitų minčių jo. Tai va, tai kadangi dirbu socialinę pedagogiją jau 12 metų, tos patirties yra įvairiausios ir galiu tiesiog, kaip sakėt, iš pirmų lūpų papasakoti, ką pastebiu, kaip dirbu, kas vyksta, kadangi esu dirbusi ir mokyklose, ir iki mokyklinio ugdymo įstaigose, tai mano patirtis bus tokia nuo lopšelio iki 12 klasės vaikų. Tai va. Tai aš išskyriau tokius kaip ir pavojus, kodėl iki 18 metų vaikai gali atsidurti prekybos žmonėmis taikinyje, ar ne? Tai va, tai tas jaunas amžius iki 18 metų mano pagrindinė tema ir pagrindiniai pavojai, kuriuos aš matau, tai didelis noras greičiau suaugti, elgtis kaip suaugusiam, būti kaip suaugusiems, bet ir tuo pačiu dar daug esančio naivumo ir žinoma žinių stoka. Antras dalykas būtų stiprių socialinių ryšių neturėjimas, kadangi sutrūkinėja šeimos giminės ryšiai, kada vaikai gyvena be tėvų, čia yra labai didelis pavojus vaikams. Taip pat yra specialiųjų ugdymosi poreikių vaikai, kur gali sudėtingai orientuotis aplinkoje, sudėtingiau atskiria pavojingas situacijas, greičiau galbūt susižavi daiktais ir tiesiog dėl to gali padaryti daugiau negu vat, įprastai vaikai. Tai vat. Taip pat paminėčiau ir skurdą.
Skurdas tai yra labai didelis pavojus, kadangi menkos tėvų pajamos, negebėjimas vaiko aprūpinti visokiausiais dalykais, kas vaikams sukelia galbūt didesnė tokia nostalgija, kodėl aš neturiu, kodėl kitas turi, man labai reikia ir kai galimybė yra gauti, tai greičiau susiviliojama įvairiausiais dalykais, kurie gali nuvesti prie labai sudėtingų dalykų. Tai va, tai gyvenimas mokyklų bendrabučiuose, na, tą kažkaip tai pažymėčiau, nes esu pati dirbusi mokykloje, kurioje yra bendrabutis, tai iš tikrųjų ten gyvenimas verda dar savo vaga, kur vaikai turi be galo daug laisvės, aišku, yra ir pedagogai, ir kiti žmonės, kurie tenai dirba bendrabučiuose, bet žinoma, šeima yra visai kas kita. Tai vat, kuo jaunesnis amžius ir kuo daugiau laisvės gyvenimo, savarankiško gyvenimo, tai čia irgi vienas yra iš tokių aspektų, kur aš tikrai dėčiau kaip labai svarbu. Taip pat vaikų priklausomybės nuo alkoholio ir narkotinių medžiagų, socialinių įgūdžių stoka. Kai, pavyzdžiui, vaikams būna sunku išmegzti sveikus, draugiškus santykius su bendramžiais, nežino, kaip jam elgtis viešumoj, čia tiesiog prasideda rizika ieškoti daugiau pažinčių interneto svetainėse, daugiau naudotis įvairiausiam medijom, kur pavojų be galo daug slypi. Tai vat ir ta pati savarankiškumo staka. Ir tuo pačiu paminėčiau vaikų vienišumą, kuris labai stipriai kerojasi ir vat kas kartą pastebiu, kad gal tas amžius ir jaunėja, kiek tenka susidurti su vaikais. Tai va. Dabar ugdymo įstaigų skirtumai, kadangi, kaip ir minėjau, dirbu ir darželiuose, ir mokyklose, tai yra labai daug skirtumų, yra ir labai daug panašumų. Tai pabandysiu apžvelgti pirmiausia darželius, lopšelius darželius, o paskui jau mokyklas. Tai vat, lopšeliuose darželiuose, kaip žinia, vaikai labiau yra priklausomi nuo tėvų. Jie yra akiliau prižiūrimi. Vaikai iš namų į darželį yra atvedami tėvų arba asmenų, kurie yra įpareigoti tėvų, žinoma per tai, kad vaiką galėtų iš darželio pasiimti kitas asmuo, reikalingas tėvų prašymas ir administracijos sutikimas, tą gali padaryti tik tai asmenys nuo 18 metų. Tai vat, o pačioje dienos eigoje vaikai, kaip žinia, turi daug užsiėmimų, tai jie praktiškai nuo ryto, kai tėvai atveda iki tol, kol pasiema namo, jie yra visą laiką stebimi, visą laiką būna tiesiog pedagogų akiratyje, tai ir grupių mokytojai, ir specialistai, ir mokytojai dalykininkai nuolatos dirba su jais. Tai va, tai tokia vaikų priežiūra labai didelį saugumą suteikia patiems vaikams. Paskui, ką dar galėčiau pasakyti, darželiuose iš tikrųjų yra dabar telefonspinės elementaru, kad svetimi žmonės ten jau patekti sunkiau gali, taip pat yra uždaromi varteliai, kurios turi beveik visi darželiai. Na, tokie paprasti dalykai, tai kurie tiesiog suteikia saugumą. Tai vat, o mokyklose prasideda visai kita situacija. Vaikai įgyja daugiau laisvės, jie jau patys gali keliauti iš mokyklos į namus ir iš namų į mokyklą. Jie turi daugiau laisvės, kadangi ir turi pertraukas mokyklose, kur gali daugiau naudotis galbūt mobiliaisiais telefonais, internetu, o nuo penktos klasės, kada prasideda dalykinė sistema, jie turi dar daugiau laisvių, nes kaip žinia, pradinukai jie irgi dar yra na, visą laiką su ta pačia mokytoja ir
jie yra labai prižiūrimi. Tai va. Daugiau ką galiu pasakyti apie mokyklas. Mokyklose yra naudojama vaizdo kamerų, kurios užtikrina saugumą. Yra budinčiųjų postai. Taip pat yra pildomi atvykusių asmenų registravimo žurnalai. Dažniausiai kiemų vartai būna uždaromi, bet nerakinami dienos eigoje. Kontroliuojami, įvažiuojami ir kontroliuojama, kokie automobiliai važiuoja į kiemą, dažnai būna pakeliami šlagbaumai. Tai va, tai čia yra tokia realybė, tokios techninės galimybės, kurios užtikrina saugumą pačios mokyklos vaikų. Tai va, dabar, kągi, čia tokia yra realybė, ar ne, su kuria susiduria ugdymo įstaigas lankantis vaikai. Ir dabar pabandysiu aptarti, kogi čia dabar reikia, kad vaikai taptų atsparesni, kad jie žinotų, kaip atsisakyti tam tikrų dalykų, galbūt kvietimų, galbūt neįsipainioti į situacijas, kurios keltų jų pačiai, jiem patiem pavojų. Čia į pagalbą atkeliauja prevencinės programas. Darželiuose nemažai saugumu susijusių dalykų yra integruoti ugdymo turinį. Tai, pavyzdžiui, tokios pamokėlis, kaip būti saugiam gatvėje, ką daryti, kai kalbina nepažįstami žmonės. Na, va tokie va dalykai. Taip pat ir yra įvairiausio socialinio ir emocinio ugdymo programos, kur kelia vaikų socialinės ir emocinės kompetencijas. Taip, pavyzdžiui, Zipio draugai, smurto ir seksualinės prievartos prevencinė programa Line Quest, smurto prieš vaikus prevencijos programa Esame saugus, kur yra visai neseniai startavus Lietuvoje. Tai vat, dabar dar ką galiu pasakyti apie tai, kad mokyklo administracija visada, tiesą sakant, prieš šitą visą susitikimą, padariau tokį minę apklausą administracijų darželių kelių, kad kaip koks jų požiūris į prevencinės programas jų darželiuose, tai direktoriai buvo labai, tiek ir pavaduotojai, buvo labai draugiškai nusiteikia prieš to tiesiog vykdyti savo darželiuose prevencinės programas, kadangi jie tame mato prasme. Ir jeigu mato, kad yra reikalinga, yra kažkoks tai pavojus galbūt, kuris teoriškai galbūt galėtų kilti tame darželyje besimokantiems vaikams, jie tikrai rastų ir žmonių, kurie galėtų ir norėtų tą programą vykdyti. Ir žinoma, dėka ministerijos tikrai nepagailėtų ir tų finansų, kurie yra reikalingi tai programai įgyvendinti. Tai vat, mokyklose tos prevencinės programas veda pedagogai ir žinoma, daug prevencinių užsiėmimų pamokų metu organizuoja socialiniai pedagogai. Tai vat, socialinio emocinio ugdymo programos, kurios įgyvendinamos mokykloje, tai yra obolio draugai, įveikiame kartu, antras žingsnis, laikas kartu, paauglystės kryžkelės, raktai sėkmę, taiki mokykla, programa veik, seksualinės prievartos prieš vaikus ir vaikų seksualinio išnaudojimo prevencijos programa, saugok ir gerb mane. Tai vat. Kadangi tuos dalykus jau papasakau, tai dabar galiu papasakot savo tokią patirtį, kągi aš dariau per tuos metus, kai mačiau, na, kai kur tikrai ypatingai didelė rizika, pavyzdžiui, mokyklose, kur vaikai labai daug keliauja ir į užsienį, ir ne tik su tėvais, bet ir vieni, tai iš tikrųjų nemažai tekdavo bendradarbiauti su Vilniaus miesto bendruomenės pareigūnais, kurie labai maloniai visada sutikdavo atvykti, pakalbėti temomis, kurios liečia saugumą pačių vaikų. Ir kas man būdavo labai keista, kad vaikai labai žavėdavosi tais užsiėmimais, nes
gyvas žmogus, kuris ateina su patirtim ir gyvais pavyzdžiais ir atsako juo į jų gal kartais ir keistus keliamus klausimus, nu tiesiog paveikiai atrodydavo, nes vaikai dar kalbėdavo apie tai, kai pavyzdžiui, išeidavo pareigūnai, ar ne. Tai va, čia va, jaučiu, kad būdavo mano toks prasmingas darbas, nes jie prisimindavo ir per vasaros atostogas, kad ką reiškia saugumas ir kur reikėtų kreiptis, kad jie, na, jeigu pamatė, kad kažkas yra negerai, ar pačioje aplinkoje, ir kažkokie keisti žmonės, ar sustoja automobiliai gatvėje, kągi čia dabar reikėtų daryti. Tai va, ir taip pat nemažai teko man bendradarbiauti su Karito programos pagalba patyrusiam smurtą prekybą žmonėm aukom vadovė Angelė Lozauskienė, kur iš tikrųjų vykdydavom daug tų pamokėlių, iš tikrųjų nuo pradinuko labai buvo didelis iššūkis su pradinukais draugauti, nes Angelė irgi tas patirties dar kaip tik tuo metu gal su mažiausiais kalbėtis reikėjo, bet kartu bendrom jėgom padedant ir klasių mokytojom, iš tikrųjų žiūrėdavom, kaip vaikai reaguoja, bandydavom kalbinti juos tom temam, kokias problemas mato, galbūt kažkas vyksta jų aplinkoj, vat, kažką ką papasakojom ir panašiai. Tai vat, kad visą laiką skatindavom kalbėti, pasakoti, išsirinkti tuos žmonės, kuriais pasitiki, kurie gali būti tiek šeimos nariai, tiek artimi giminaičiai, tiek galbūt mokyklos mokytojai, specialistai ir tiesiog susaugę žmonės, kurie yra sąmoningi ir gali va to situacijai padėti. Tai va, tai su vyresniais tai daugiau žiūrėdavom ir tos filmukus prevencinius, tai jie būdavo be galo paveikus. Na, jau filmukai, tai jau vaikam iš tikrųjų įsirėždavo atmintį be galo stipriai. Ir aš net pastebėdavau, kad vat praeina metai, bet jie atsimena tą pamoką ir man tai būdavo na, iš dalies didžiausia dovana, kad tas mūsų darbas kartu su Angelė, mokytoja ir bendruomenės pareigūnais iš tikrųjų būdavo toksai prasmingas. Tai va, tai kai tu matai, kad dirbi su vaikais, kurie didelė rizika patiria priekybo žmonėms rytį, ir kai tu matai, kad tu darai dalykus, kuriuos vaikai reaguoja ir juos atsimena, ta toks atsiranda prasmės jausmas. Tai va, tai labai džiaugiuosi tais visais dalykais, kurie vykdavo labai gyvai. Ir dėkoju tiem žmonėm, kurie prisijungdavo. Ai, dar galėčiau net vieną dalyką papasakoti, kas vyko su bendruomenės pareigūnais. Vieną kartą pradinukė, tai buvo ketvirtokė ir žodžiu, tik mokytojas dėka buvo imtasi visų įmanomų prevencijos priemonių, pasitelkė bendruomenės pareigūnus, nes vaikas negrįždavo naktim namo pasirodo, nes tėveliai būdavo su kažkokiais įtartinais iš pradžių vaikais, paskui gal ten kažkokie atsirasdavo saugę žmonės ir na, kaip ir nespėjo mes dar į tuos dalykus, nes ten buvo tik, na, taip kaip sakyt, šilta situacija ir tada įsijungė stipriai ir mokytojai, ir specialistai, ir bendruomenės pareigūnai, tai va tokia situacija buvo labai stipri. Bet ją buvo sureaguota ir aš labai džiaugiuosi, kad tėveliai turėjo labai, labai stiprią pamoką, kaip reikėtų ir kiek reikėtų pasitikėti savo mažamečių vaikų. Pareigūnai irgi turėjo labai nemažą darbo krūvį, kol viską išsiaiškino. Na ir džiaugiuosi mokytoja, kuri tiesiog sugebėjo laiku ir vietai pastebėti tokį dalyką. Tai va, tokias mano yra patirtis. Ir tokie pastebėjimai per tuos visus darbo metus. Ačiū. Tai Agne, tikrai labai ačiū už tokį nuoširdų pasidalinimą ir kaip specialistė pasidalinote, kaip mato tą poreikį ir ką galvoja net kitos ugdymo įstaigos ir kas yra labai svarbu iš tos praktinės pusės pasidalinot,
kad nu, vat, apie vaikų reakcijas, kad net po renginių, prevencinių pamokų mokiniai prieina ir na, vat, paklaus arba kažką tai papasko, pasidalina ir net po metų ar pusmečio vaikai vis tiek prisimena ir apie tai kalba. Vadinasi, yra paveikios turbūt įvairios prevencinės priemonės skirtingai nuo vaikų amžiaus. Ir nu, va, turbūt tu visai kaip gali juos sudominti, ypač tikros istorijos, kaip žmonės apgauna, kaip žmonės užverbuoja, ką jiems sako, kokiu būdu, kur. Ir vėliau, kaip žmonės patenka išnaudojama ir kaip žmonėms pavyksta išsigelbėti, man atrodo, čia tas, kur labiausiai iš tikrųjų prikausto. Ir pati, kadangi esu ne vieną pravedus prevencinę pamoką ir tikrai turiu pasakyti, kad su mažesniais yra iššūkis vesti ir atitaikyti, nu, vat, jų, su jų kalba kalbėti ir tada sudominti, bet kai pradedi kalbėti tuos atvejus, nu, vat, vaikai ar saugiat pažįsta kažkur tai save. Tai tikrai ne kartą ir man yra buvę, kada nu, vat, mokiniai prieina po paskaitos ir papasako, kad nu, va, mano taip tėčiai buvo, jis buvo užsienį, tada grįžo ten tarkim sumuštas. Na, vat, man ten kažkas internete kviečia vis susitikti kažkoks nepažįstamas žmogus, eiti ar neiti. Tai tikrai nu, vat, yra tam tikrų signalų, kuriuos jau galima kažkaip į juos reaguoti ir nu, va, tikrai smagu, kad tos prevencinės įvairios priemonės na, va, parodo tą tikrai vertę ir kad tą daryti reikia, nes žmonės reaguoja ir kažkaip atpažįsta. Ir tai dar ką Agnė pasakojo ir dalinosi apie kokius žmonės dažniausiai traukia ir kokios tai yra nu, vat, grupės ir faktoriai, kokie gali būti, tai tikrai traukia visus žmonės, nepriklausomai nuo jo amžiaus, jeigu priekyviai žmonėmis sugalvos, kaip gali pasipelnyti, tikrai mielai pasipelnys. Visam pasauliu priekyba žmonėmis pagal uždarbį yra trečia, po ginklų ir narkotikų, tai tikrai galim suprasti, na, kokio masto ir kokio lygio tai yra nusikaltimas. Ir plus dar tai, kad priekyba žmonėmis formos yra nebaigtinis sąrašas. Tai jeigu priekyvi žmonėmis sugalvos, kaip kažkaip naujai išnaudoti žmogų, tai jie tikrai tą ir padarys. Bet prie ko noriu grįžti, kad va, tas naivumas, žinių stoka, priklausomybės, vienišumas, socialiniai ryšiai, sunki finansinė padėtis. Tai va tai, ką Agnė pasakojo, labiau orientuotus į vaikus, tai lygiai tas pats tinka ir suaugusiam žmonėm. Nes būtent tokiais pačiais faktoriais priekyviai žmonėmis randa, kada prieiti ir pasinaudoti to žmogaus silpnumu, pažeidžiamumu. Turime tikrai ir nukentėjusių ir su keliais aukštaisiais, kuriem tiesiog, na, vat, tuo metu kažkokia buvo krizė, o priekyviai žmonėmis rado, kada prie jų prieiti. Tai tikrai negalim sakyti, turbūt, kad manęs tai jau niekada nepalies, ar ten kažkaip mano aplinkos, na, tikrai duok Dieve, kad nei vieno mūsų nepaliestų, bet, na, tiesiog dėl to ir turim būti budrus ir apie tai kalbėti ir diskutuoti ir tą žinią skleisti, kad kuo mažiau nukentėjusiųjų būtų. Gerai, tai tada, kadangi matau, jog turime sekančią pranešėją, tai norėčiau pakviesti, pasisakyti Vašai Ramintojos vadovę Vilmą Popovienę, kuri pakalbės tema prevencijos iššūkiai, kaip atrasti naujas formas ir būdus. Tai Vilma, žodis jums. Ačiū labai, sveiki visi, dėkoju už galimybę būti kartu su jumis čia ir kažkaip man vis tas pavadinimas prieš akis ir galvoju, kad iš tiesų gera būti ten, kur žmonės mato vieni kitus, girdi vieni kitus dažniausiai, jeigu leidžia technologinės galimybės. Ir svarbiausia, kad jiems rūpi, nes iš tiesų tai, kai mes gyvename tokio visiško keitimosi nuolatinio nestabilumo, nežinomybės, laiku ir tokioje aplinkoje, tai susidaro tokia labai palanki terpė nematyti, negirdėti ir dažniausiai, kad mes ne tik tiesiog egzistuojam šalia vieni kitų, egzistuojam savo kažkokiose uždaruose socialiniuose burbuluose ir ne tik, kad nematom ir negirdim, bet ir mums nerūpi. Tai man atrodo labai svarbu, kad
kad mes išgirstume. Ir VŠI Raminta iš tiesų fokusuojasi labiausiai ankstyvąją prevenciją, nes tiesiog gaisrų gesinimas tai nėra problemos sprendimas, bet pirmiausia reikėtų pradėti nuo šaknų, kodėl tai atsiranda, iš kur tai atsiranda, tai ir mūsų tas tikslas nuo pat pradžių buvo toks orientuotis į prevenciją. Ir mes veikiam iš esmės tokiom dviem kryptim, tai viena kryptis yra Šventos Mortos iniciatyvos kontekste, kur mes orientuojamės į bendradarbiavimo stiprinimą, tarp institucinio bendradarbiavimo stiprinimą su pareigūnais, su teisėtvarka, su valstybinėm institucijom, nevyriausybinėm organizacijom, taip pat ir tarptautinių ryšių kūrimu, tiesiog tam, kad galėtų pajausti, pasidalinti irgi tam tikromis patirtimis, nes, kaip ir buvo minėta, visur tos problemos turi savo specifiką, tam tikrai jos yra skirtingos įvairiose regionuose, net ir pačioj Lietuvoj, bet iš esmės prekybos žmonėmis problema, jinai yra visame pasaulyje ir ypatingai pagrindiniai tie visi momentai, jie yra panašus, tik sprendimo būdai dažnai skiriasi, dėl to tas dalinimasis patirtimi yra labai svarbus. Ir mes jau tikrai ne vienerius metus organizuojam ir kūrybinės dirbtuves ekspertam, kad tiesiog jie susitikę galėtų veikti nefragmentiškai ir kiekvienas kurti kažką savo aplinkoje, bet galėtų pasidalinti tom įvairiausiom priemonėm, būdais, programom, kurios yra sukurtos ir galbūt pagelbėtų vieni kitiems tiesiog pasinaudoti tomis sukurtomis galimybėmis. Na ir žinant, kaip iš tikrųjų tobulėja įvairia ir daugėja ir plinta vis naujos ir prekybos žmonėmis formos, ar ne, ir būdai, ir mums turbūt kaip čia, kaip šalis, stebuklų šalyje, mums reikia judėti dvigubai greičiau, kad mes, na, išsilaikytume bent jau toje pačioje vietoje, tai ta naujų kažkokių prevencijos formų ir būdų paieška, man atrodo, yra labai svarbi. Ir kadangi mano tema yra prevencijos iššūkiai, tai aš manau, kad čia ir yra didžiausias iššūkis, tai yra kalbėti šiomis temomis taip, kad mus ne tik išgirstų, bet kad mes paliestume tos žmonės, kuriems kalbam, kad jie iš tikrųjų galėtų pamatyti save tam tikrose situacijose, nes mes dažnai sakom, kad na, galbūt tai kažkur ir egzistuoja, bet su manim tai jau tikrai tas neatsitiks, mano aplinkoje tas tikrai nevyksta ir paprastai tai nėra tiesa. Tai va tiesiog, kad žmonės pamatytų, kad tai yra apčiuopiama, kad tai yra arti ir tai yra arčiau, negu kartais mes įsivaizduojam. Tai ta būdų paieška, kaip kalbėti arba kaip parodyti. Ir čia vėlgi mes esam linkę dažnai atnešti žinę, tam tikrą atnešti informaciją, bet čia labiau turbūt reikėtų kalbėti, ieškant tų būdų ir formų naujų, kalbėti apie patirtį. Nes labiausiai, kas padeda žmogui pajausti save tam tikroje situacijoje, tai yra patirtis. Ir va, tai, ką kalbėjo ir Darius, kad sprendimus reikia priimti vienam, ar tu būtum vaikas, ar tu būtum suaugęs. Tai, žinot, spontaniškai priimti teisingus ir gerus sprendimus yra labai sunku, praktiškai neįmanoma, ne tik kad vaikui, bet ir suaugusiam žmogui. Tai čia, nežinau, analogija galėtų būti vairuojant apledėjusiu keliu, jeigu aš patenku į kažkokią situaciją ir mano mašina slysta ir jeigu aš nežinau, kaip elgtis, aš nesu išbandęs tos situacijos, aš nesu treniravęsis, tai greičiausiai aš nepriimsiu teisingo sprendimo ir dėl to labai svarbu, na, treniruotis, nesužinoti tam tikrus dalykus, bet juos pačiupinėti, juos patirti, juos išbandyti, susimuliuoti galbūt tam tikras situacijas. Ir dėl to, galvodami tiek apie darbą prevencinį su jaunimu, tiek su suaugusiais žmonėmis, mes ieškom tų būdų, kaip žmonės galėtų labiau pačiupinėti. Ir tų įvairių priemonių yra.
Ir čia buvo minėti tikrai ir filmukai, ir spektakliai, ir performansai, ir panašus dalykai, bet mes ieškom irgi dar kitų galimų kūrybinių, galbūt žaidybinių metodų, kurie leistų tiek jaunam žmogui, tiek suaugusiam žmogui labiau patirti tas situacijas. Ir dėl to mūsų noras dar yra veikti ne tik lokaliai, nes kartu Raminta ir Lietuvos socialinių inovacijų klasteris baigia įkurti tokias erdves kūrybiniam ugdymo centrui, kur mes galėsime dirbti su tai žmonėmis pas mus lokaliai Vilniuje, bet iš tiesų kita mūsų kryptis tai yra išvažiuoti ir pasiekti tuos žmonės, kurie yra regionuose, kurie galbūt neatvažiuos pas mus, tai veikiam tokiom dviem kryptim ir antras fokusas, apie kurį aš kalbu, tai tas prevencinis ugdymas ir sklaida. Tai iš tiesų mes čia kartu bendradarbiavam ir su Nacionalinė asociacija prieš prekybą žmonėmis ir visai neseniai išsibandėme performatyvaus dizaino asociacijos sukurtą naują interaktyvų žaidimą, jis dar kitaip vadinamas įvietintas žaidimas, tai reiškia, kad jį galima naudoti toje aplinkoje, kurioje tu esi. Nebūtina kažkur važiuoti ir pasinaudoti to žaidimu. Tai va čia yra pasitelkiant tiek vizualias įvairias priemonės ir tiek žaidimo mechanizmą, nes tas padeda ypač jaunimui lengviau įsitraukti. Ir mes orientuojamės į gimnazijos maždaug amžiaus jaunimą, kurie iš tikrųjų gali susipažinti su prekybo žmonėmis tema. Šitas žaidimas nėra skirtas tik tai, sakykime, prekybo žmonėmis prevencijai, tai gali būti skirtas bet kokiai prevencijai, narkotikų, psichotropinių medžiagų, smurto artimoje aplinkoje ir panašiai, bet ką jisai leidžia, jisai paskatina pažvelgti į savo aplinką, į savo elgesį, iš šono, būnant tam tikram vienam ar kitam vaidmenį. Ir iš tiesų jaunimas gali išsibandyti pačius įvairiausius vaidmenis. Ir kas yra svarbu, kad mes žaidžiame kartu su jais, mes dalyvaujame tame žaidime kartu su jais. Ir čia galima pasibandyti ir pabūti mama arba tėčiu, kuris prarado staiga ryšį su savo vaiku ir nebežino, ką su tuo daryti. Galima pabūti tyrėjų, galima pabūti bendruomenės pareigūnų, prokurorų arba netgi žurnalistų ir kalbėtis apie tai, tarkim, ar yra etiška ar neetiška vienokia žurnalistika ar kitokia tokio atveju. Ar, ne, ar jinai yra atsakinga, ar jinai yra neatsakinga, kaip apie tai kalbėti, kaip žurnalistai apie tai kalba. Ir jaunimas visą tai pasibandęs, jisai gali pradėti ieškoti sprendimų, žvelgdamas visiškai iš kitos situacijos. Ne ten, kur jis yra, ne, bet tiesiog pabandyti įsijausti į tą kitokį vaidmenį. Ir atsikratyti to stereotipo, kad na tai ne man, kad tai yra kažkur toli nuo manęs, kad tai su manim nevyksta. Ir iš tiesų, ugdant tokius jaunus žmonės, kurie ir šiaip yra, nes į tą žaidimą yra kviečiami vaikai, kurie patys nori dalyvauti, ir tie iniciatyvus, tokie aktyvus jaunuoliai, jie vėliau tampa ambasadoriais, prevencijos ambasadoriais savo aplinkoje. Jie apie tai gali kalbėti, jie gali dalintis tam tikrą informaciją, bet tam, kad jie galėtų tai daryti, tai turėtų pirmiausia ugdytis tas socialinės atsakomybės kompetencijos, tai yra empatija, tai yra jautrumas aplinkai, tai yra atjauta, tai yra girdėjimas ir pajautimas šalia kito esančio, nes aš ne tik egzistuoju šalia savo draugų ar savo mokytojų ar netgi mokyklos valytojos, bet aš girdžiu, aš matau tą kitą žmogų, aš kai yra susimuliuojama kažkokia situacija, aš jau žinau, kaip aš galėčiau reaguoti, kaip aš galėčiau kalbėti, kaip aš galėčiau atliepti, ar man saugu, pavyzdžiui, reaguoti vienokiu ar kitokiu būdu, jeigu aš pamatau kažkokią situaciją, ar aš turėčiau pulti gelbėti kito žmogaus, ar gal aš turėčiau eiti ir pasikviesti kažkokį suaugusį. Tai tiesiog tas situacijos simuliavimas labai padeda
ugdytis tas savybės. Ir kitas dalykas, aišku, lyderystės momentas, kai žmonės yra pakviečiami į tą tokią atsakingą lyderystę. Tai reiškia, kad aš imuosi iniciatyvos tam tikroje situacijoje, aš nesu pasyvus, aš ne tik, kad reaguoju, tai, kaip pasakyti, aš ne tik esu reaktyvus, bet aš esu proaktyvus, aš dalyvauju, aš įsitraukiu į tam tikras situacijas. Ir kartais mes kalbam apie savo jaunimą, ypač dabar po pandemijos, po karantino, po visų šitų dalykų, kad tai yra tarsi mūsų ta prarastoji karta, ar ne, kuri buvo uždaryta, kuri buvo pajungta tik tai prie ekranų ir realiai iš tikrųjų jie ilgisi to gyvo santykio, gyvo ryšio, jie nori, kad juos girdėtų ir aš galvoju, kad gal tai nėra ta prarastoji karta, bet gal jinai turėtų tapti tą atrastoji kartą, nes jie siekia to santykio ir jiem įdomu šitomis temomis kalbėti ir jie nori ieškoti sprendimų patys, siūlyti savo kažkokias idėjas ir panašiai. Tai va tam, kad jie taptų neprarastąją, o atrastąją kartą, greičiausiai mums reikia išmokti jų klausytis, juos girdėti ir juos įtraukti į tam tikrus kūrybinius procesus. Ypač tuos, sakau, tą aktyvų jaunimą, kurie nori, kurie tikrai imtųsi iniciatyvos, kurie burtų netgi savo bendraamžius, bet jie nežino, kaip tai daryti. Ir tam reikia tos ir mentorystės, ir palydėjimo, ir buvimo šalia, ir kad jie galėtų kalbėti su suaugusioju be baimės, kai jie mato, kad suaugę žmonės iš tikrųjų nori juos išgirsti ir nori prisidėti prie to bendro proceso, nesakyti, kad nu, čia mūsų problemos, bet mes kažkaip čia išspręsim, jūs turėkite tik tai informaciją arba mums iš jūsų kažko reikia. Ne, bet kartu įsijungti į tą kūrybinį procesą. Ir va ta mūsų tikslinė grupė, jau aš ką ir pradėjau kalbėti, tai yra tas aktyvus, iniciatyvus jaunimas, kurie galėtų tapti tais atsakingais lyderiai savo aplinkoj. Ir pavyzdžiui, vienas iš tokių pavyzdžių galėtų būti jaunieji policijos remėjai, ar ne, kurie būrėsi, kurie jungėsi, dirba kartu su policijos pareigūnais ir jie vėliau savo aplinkoje imasi tos prevencijos ir jie nori. Svarbiausia, kad jie nori. Taip pat moksleiviai, studentai irgi, kurie nori ir kurie įsitraukia į visus šitus iš pradžių žaidimus, ar ne, bet vėliau jie neša tą žinią ir patyrimą savo bendraamžiams. Bet vėlgi, kaip minėjau, tai nėra ir galėtų būti skirta ne tik jaunimui, ne tik moksleiviam, ne tik studentam, bet ir suaugusiem žmonėm, pavyzdžiui, ar ne, policijos bendruomenių pareigūnam arba švietimo ir socialiniams darbuotojams, kurie norėtų išsibandyti tas tokias priemonės kartu su savo vaikais. Tai mes jau buvom išvažiavę į Varėną, vyko irgi Panevėžį ir dabar Marijampolė. Ir tiesiog pačios mokyklos paskui kviečiasi, nes jaučiasi atliepas iš pačių vaikų, iš pačių moksleivių, iš jaunimo, kad taip, tai įdomu. Ir vat, įdomus tapimas papasakoju su Varėnoj, kai buvom ir kaip tik pražaidėm šitą visą žaidimą apie prekybą žmonėmis ir kitą dieną buvo žiniasklaido tiesiog išėjo toks, kad Varėnoj dingo mergaitė. Ir tas dar labiau priartina tą problemą. Suprantat, mes ką tik sužaidėm, susimuliavom situacijas ir staiga tokia žinia, kad tai vyksta ir vyksta mūsų mieste, tai vyksta mano aplinkoje, vyksta tokie dalykai. Ir tas padeda priartinti tą problematiką ir nematyti jos labai toli. Kitas dalykas, tai yra, man atrodo, labai svarbus tie ir nauji technologiniai tam tikri sprendimai, nes mes matom, kad žaidimas apskritai yra tas būdas, kuris padeda įtraukti jaunimą, aišku, įtraukia ir suaugusius, bet tarkim, ar ne, ūkdant socialinę atsakomybę, mes kartu irgi su partneriais galvojame apie tai, kad galėtų atsirasti virtuali klasė, kurioje galima būtų susimuliuoti visą šitą socialinės atsakomybės situacijas ir ne tik prekybos žmonėmis srityje, imant bet kokią skaudžią problematiką, stalo žaidimai. Jaunimas labai grįžta dabar prie stalo žaidimų, arba jeigu, pavyzdžiui, mes kalbam apie komiksus,
Tai galbūt komiksai galėtų būti ir virtualūs. Tai reiškia, kad jaunas žmogus tai galėtų tiesiog savo toj priprastoj, sakykime, dabar jau aplinkoje irgi galėtų išsibandyti tam tikras simuliacijas, juose sudalyvauti, susisimuliuoti ir panašiai. Kiti kūrybiniai metodai, kuriuos mes naudojam ir kurie tikrai galėtų prisidėti prie visų šitų prevencinių dalykų, tai yra vėlgi visi įvairūs tokie vizualūs žaidimai, pavyzdžiui, yra toks luminal learning metodas, kuris yra skirtas irgi lyderystei ugdyti, asmeniniam tokiam pažinimui savęs, gilesnį pažinimą apie save, apie savo emocijas, apie savo komunikaciją, apie konfliktų valdymo būdus ar ne, apie tai, kaip elgtis vienokioje ar kitokioje situacijoje. Taip pat kitas yra toks kortelių žaidimas, points of view, kur irgi naudoja net ir vadovai ar ne savo organizacijose ir įmonėse, bet iš tiesų tuos pačius kūrybinius metodus lygiai taip pat sėkmingai galima naudoti tiek su vaikais, tiek su jaunimu, tiek su suaugusiais žmonėmis. Ir va, tas universalumas labai padeda išvengti, kad gerai, mes čia galim naudoti tik vienokią ar kitokią programą ir ne tik pritaikyti kažkokią vienokią ar kitokią informaciją. Šitie metodai duoda tokios kūrybinės laisvės ir jie yra universalūs prevencijos srity irgi naudojant įvairiose situacijose. Tai kas yra svarbu irgi kalbant apie ne tik apie jaunimą, bet ir apie mūsų augusios, kad mums iš tiesų turbūt reikia priprasti, kad mes gyvenam tame tokiam labai įtemptam, neramiam laike ir išmokti reaguoti į dalykus, išmokti pastebėti tam tikrus dalykus ir ieškoti būdų, kaip mes galėtume vienokias ar kitokias situacijas spręsti. Ir dėl to ir pabaigti irgi ir noriu savo pranešimą, pasisakymą tuo, kad tiesiog neneškime tik informacijos. Vat čia yra turbūt mano pagrindinė žinutė, kad informacija yra, jos yra perteklius. Ir mes iš tikrųjų dabar tas vartotojiškumas yra ant tiek įsišaknyjęs mūsų pasaulyje ir mūsų visuomenėje, kad mes vartojam ne tik daiktus, mes vartojam informaciją, mes vartojam vieni kitus, mes viską vartojam. Tai informacija nepadės. Informacija gali susirasti bet kas. Ir iš tiesų, kalbant apie tas įrankius, priemonės ir būdus, tai tiek vidaus reikalų ministerija, tiek nacionalinė asociacija prieš prekybą žmonėmis turi surinkę viską į vieną vietą. Galima tiesiog atsidarius tinklapį surasti informaciją apie visas priemonės, kurios dabar yra sukurtos ir kuriomis galima naudotis ir tikrai imti ir naudoti savo aplinkoje ar su vaikais ar su studentais. Tai informacijos yra labai daug, bet to tokio tikro, autentiško santykio ir kai mes susitinkam gyvai ir išgyvenam kartu tam tikras situacijas, tam tikras problemas, ir mes pajuntam, kad iš tikrųjų jos liečia ir jos yra skaudžios, tai tada kūrėsi tas toks patirtinis suvokimas ir visiškai kitaip tada aš priimu vienokias ar kitokias situacijas vėliau, su kuriomis susiduriu savo aplinkoje ir pradedu pastebėti žmonės, pradedu pastebėti savo klasės draugus ir savo bendradarbius ir galbūt tuos, kurie tiesiog nepažįstami gatvėje kažkas ar ne įvyksta ar atsitinka. Tai va, tai iš mano pusės tiek apie tai, ką mes veikiam, jeigu turėtumėt kokių klausimų, tai su džiaugsmu atsakyčiau. Ačiū. Ačiū labai, Vilma, labai džiugu turėti tokius bendradarbius, kurie siekia ir naujovių, siekia pokyčio, siekia, kad žmonės ne tik tai girdėtų informaciją, bet ir pastebėtų ir kažką su jie darytų, nes viena iš tikrųjų yra girdėti ir informaciją turėti savo, bet kita yra su ta informacija pasidalinti su kitu, nukreipti, padėti, o informacijos tikrai įvairios ir vaizdo medžiagos, ir garso medžiagos, ir visokių lankstinukų, metodinių medžiagų tikrai šiai dienai yra, tik svarbiausia atsirinkti, kas jūsų auditorija yra patrauklu ir, kaip ir jau kiek jau čia laiko mes kalbam apie tai, kad tikrai yra labai daug organizacijų, kurias jūs galite kreiptis dėl pačių prevencinių paskaitų, dėl konsultavimo tam, kad
galėtumėt, kaip čia, įgylį labiau eiti, uždėti akcentus ir kad vat, tą naujausią informaciją būtų galima pateikti, nu, vat, ir toliau su ja dirbti ir daryti. Ir dėl to pastebėjimo mes turbūt net ir gatvį galime eiti ir jeigu mes norėsim, mes, pavyzdžiui, pamatysim gulinti žmogų, bet jeigu mes nenorėsim, mes eisim ir praeisim. Tai labai yra svarbu ir pradėti tą nuo savęs, kad, na, kaip čia norėti pamatyti kitą ir jeigu mes pamatysim vieną žmogų, kažkas pamatys kitą žmogų, tai ta grandinė tęsis ir tada galbūt tikrai galima nu dar daugiau apsaugoti nuo bet kokio išnaudojimo žmonės. Tai ačiū Vilma, ačiū, kad darot, kad stengiatės, domitės ir nu, vat, norisi to tikrai pokyčio, ne tik tai apie tai kalbėti, bet iš tikrųjų, kad tas pokytis ir vyktų. Tai kaip žinote, nežinau, galbūt kažkas sužinos pirmą kartą, kažkas ne, tai Caritas bendrai paėmus dirba daugiau negu 20 metų su nukentėjusiais nuo prekybos žmonėmis, kuriems teikia kompleksinę pagalbą, taip pat teikia, vykdo įvairią prevencinę veiklą, specialistams veda įvairius mokymus, nukentėjusiuosius lydi į teisminius procesus. Tad noriu pakviesti, jau matau, kad yra pasiruošusi mūsų kolegė Agnė Lazauskinė, kuri yra Vilniaus arkivyskupijos Caritas programos pagalba patyrusiems smurtą ir prekybą žmonėmis aukoms vadovė. Tai Agnė kalbės, atsiprašau, Angelė kalbės apie vergijos formas ir kokiai tiksliniai grupiai kyla didžiausias pavojus šiandien Carito atsakas. Sveiki visi, kam rūpi šita tema. Mėly kolegos, bendražygiai, per šitą visą laiką tikrai čia ginčiausi su, reiškia, ir visai išginau visų pranešėjų, reiškia, pranešimus. Ir man smagu sveikinti su žmonėm, kuriems rūpi šitą temą. Tai nėra lengva tema, jinai yra sunki. Ir kai sunki tema, o mesgi žinom, tokį dalyką, kad būtis tada, kai žmogui yra smagu, linksma, gali pasipuikuoti, yra lengva ir daug sunkiau būti su žmonėm, kurie išgyvena sunkumus. Ar ne, tai man yra smagu, kaip čia pasakyti, aš suprantu, kad daryti prevenciją apie sunkius dalykus irgi nėra paprasta. Tai aš visus sveikinu, kuriems rūpi, kurie darys, kurie prie to prisiliečia ir užduodu tokį klausimą, tai ar ta reikalinga prevencija? Tai taip, reikalinga prevencija. Aš prisimenu ten tą mūsų bendradarbiavimą su prieš tai kalbėjusią Agnę ir kalbėjau su tais jaunuoliais. Jaunimo bendrabutį man kažkaip paliko daugiausiai įspūdžio, tai buvo jaunimas, kuris gyveno be šeimos, pavyzdžiui, pusę metų nematydami savo šeimos. Matydami bendraamžius. Tikrai ir vienišiai, ir buvo labai aukštas rizikos lygis. Tai mes kalbam apie tai, kad jeigu ten neatsitiko didelių dalykų ir Agnė negali pasidalinti tom kažkokia labai sudėtinga situacija arba jų daug situacijų, tai aš labai džiaugiuosi, nes tai reiškia, kad buvo suteikta informacija tiem žmonėm, kad jie turėjo žmonės, su kuriais galėjo pasikalbėti, ar ne, ir kad jie rūpėjo. Šitiems žmonėms, šitie vaikai, kurie gyvena atskirai nuo tėvų, nuo šeimos, ne, mokykloje ir jos bendrabutyje. Prevenciją mes vykdome tokiu būdu. Mes irgi renkamės, reiškia, jaunimą. Jaunimą renkamės dėl to, kad jie yra ugdymo įstaigose, prie jų gali prieiti, kad jiems tai yra programa rūpi, visi šitie dalykai, kad aplinkui yra tie žmonės, kurie rūpi, kurios aš sakau, tie socialiniai pedagogai ir visa kita. Ir mes tikrai einam ir keliaujam pas tuos jaunus žmonės, jeigu tik mus pakviečia arba susitvarko be mūsų. Ir mes labai džiaugiamės tą prevenciją. Kas yra svarbu, turbūt, kad mes einam tada į padidintos rizikos vietas. Kaip tas jaunimo bendrabutis. Tai yra vaikų bendruomeniniai globos namai, vaikų dienos centrai. Ir kadangi mes veikiam Vilniaus arkivyskupijos teritorijoje, tai mes vis tik kalbam apie 10 savivaldybių, į kurias mus pakviečia ir mes nuvažiuojam. Ir taip tai yra reikalinga. Tačiau šitą prevenciją mes sukam trupučiuką kitokiu kampu.
Mes sakom, kad jeigu mes kalbėsim apie prevenciją suaugusiems žmonėms, tai mes nušausim du zuikius, o gal net ir daugiau. Tai reiškia, kad patys suaugę žmonės nepakliūs į tas pinkles, nes turės žinių. Ir kitas dalykas, kad jie galės įtakoti kitų žmonių gyvenimą. Na, savo vaikų. Vaikų ugdymuose įstaigos, jeigu esi specialistas ir susiduri su grėsmės patiriančiais, priekybo žmonėmis grėsmės patiriančiais, reiškia jau jaunai žmonėmis, kad galima netgi užkardyti priekybo žmonėmis nusikaltimus. Tai tokį įgalumą iš esmės daugiausia turi saugę žmonės, dėl to mūsų noras yra pirmas – pasiekti daugiausia saugusių žmonės, specialistus ir bendruomenės narius ir kitas – dalykas pasiekti tas žmonių grupės, kurios galbūt neturi tiek daug įgūdžių kaip jaunimas, nežinau, gauti informaciją, nežinau, ją naudoti, besikeičiančią greitai ir taip toliau. Ir gal neturi tiek erdvių, reiškia, kur kreiptis ir žinių, kur kreiptis. Tai prevenciją mes darom tokiu būdu, kad mes keliaujam į vieną iš savivaldybių regioną. Ir tenais vykdo mokymus specialistams, kad jie galėtų turėtų žinių atnaujintų jas. Ir kas svarbiausia, žinot, šitame visame dalyke, kai aš kalbu apie specialistus ir apie suaugusius žmonės, aš sakau, kad susidūrus su priekybos žmonėmis arba išnaudojimu yra labai didelė ir kompleksinė problema. Kartais mes norim jos tiesiog nematyti. Ja, gal kaip nors apeiti, nes tą išspręsti yra labai sudėtinga. Tai mes norim būti tą priemonę žmonėms, kurie, organizacijos kaip mes, teikiančios pagalbą nukentėjusiems nuo prekybos žmonėmis ar kitų nusikaltimų žmonėms, tai turi būti priemonė, kad žmonės galėtų tai pamatyti ir atvesti iki mūsų, iki pagalbos žmonės. Ir kad mes būtumėm tą priemonę, į kurią atsiremtų, susidūrę su tą situaciją ir nebijotų jos, ir nepeitų, ir jinai rūpėtų, ir ją matytų, kaip šiandien. Šiandienos yra tema, ar ne? Tai specialistų mokymas. Tada kitas dalykas, kad kai mes važiuojame į regioną, iš esmės mes kalbam apie surinkimą tų aktyvių žmonių, kuriems rūpi ir kurie gali keisti situaciją. Tai čia gali būti seniūnija, gali būti senunaičiai, gali būti, nežinau, parduotuvės pardavėja, vietos klebonas, vietos socialinė darbuotoja, paštininkas, ar ne? Dar vis neatšaukė paštininkų, tai mes kalbam apie tos žmonės, kurie mato, girdi, pažįsta ir santykio niekas neatšaukė. Santykis yra likęs ir po šiandien dienai mes matysime šitos grupės, kur mes kalbam apie bendruomenę, kad santykis yra svarbus, ar ne, nes nepasaky žmogus savo problemų, nepažįstamam žmogui, su kuriuo nesieja santykis, ar ne? Tai tas mūsų nuotolimas ir atšalimas yra labai svarbu. Santykis yra svarbus. Ir kai mes kalbėsim vėliau apie trečiųjų šalių piliečius, ten irgi pamatysim tos pačius pagrindinius dalykus, kad žmogui rūpi ir kad yra svarbus santykis ir be santykio mes tų problemų nematom. Tai bendruomenės narius reikia sutelkti ir mūsų tikslas nuvykus yra sutelkti. Ir tada trečias dalykas – nukeliauti į vietos ugdymo instituciją ir tenais jau turėti kontaktą su pačiais jaunuoliais, naudojant arba bandant naudoti naujas technologijas, spėjant vytis jas ir taip toliau. Tai taip mes suprantam prevenciją. Ir tada kitas dalykas, kurį aš noriu pasakyti, kad norint pasiekti tas tokias tolimesnės grupės, kurios arba nepasitikė, arba neturi ryšio, arba neturi galimybių, reiškia, ieškotis pagalbos ir pasitikėjimo trūkumą, tai vis dėlto mes kalbam apie bažnytinę bendruomenę, apie parapijos bendruomenę, ne, ir tenai su turimus ryšius pasitikėjimo kunigais. Ir tada sekantis dalykas, mes turbūt kalbam apie dar vieną grupę žmonių, kurie ateis tik pas gydytoją. Tai šiandien dienai mes jau esame praeitais metais pradėję mokymus gydytojams, tam, kad pasiektumėm to žmonių grupę, kurie nekalba apie tai ir nesako. Ir tada jau iš tikrųjų kalbam apie tokius vat, patyrimus, skaudžius, traumuojančius patyrimus, turbūt tikrai ne visada ir su kaimynais, nors nu, bent tik su kaimynais, ar ne, kurie gal mato nuotaikų kaitą ar dar kažką, bet jeigu
jeigu jau mes kalbam apie gilesnius pažeidimus, tai matyt, tai, kas atsiveria gydytojo kabinete, pavyzdžiui, ar ne, matomos mėlynės, matomos žaizdos ir kiti dalykai, ir išvengti neįmanoma ir reikia, reiškia, pateikti, taip kaip policijoje, reiškia, ir prieš faktą žmogus stovi, negali susukti, tada turi kalbėti, tai mokymai gydytojams apie pagalbą nusikaltimo aukoms yra labai svarbus. Mes ką pradėjom daryti ir tikrai keliausim nuosekliai ir tolygiai. Ir čia, kaip ir kiekvienuose nusikaltimuose, kai mes kalbam apie nusikaltimą, galbūt ne iš karto mes pamatom, kad tai yra prekybos žmonėmis nusikaltimas. Čia toks kaip piltuvėlis. Aiškiai, eini kalbi visuomeniai, pareiškia bendruomenė ir pamatai pažeidžiamų žmonės, po to pamatai išgyvenusių žmonės kažkokios problemas ir tada pamatai, reiškia, tas žaizdas ir tada tik taip pamatai, iš kur tos žaizdos atsirado. Tai yra labai svarbu. Tai tiek turbūt aš apie prevenciją. Ir tada, reiškia, sakyčiau taip, kad mes vykdame projektus, du didelius projektus, kurie vadinasi Vilniaus miesto savivaldybės, vienas finansuojamas projektas, informuotojus ir samoningesnių užsieniečių saugesnė adaptacija Lietuva ir JAV ambasados finansuojamas projektas, kompleksinės paslaugos ukrainiečiams ir kitiems trečių šalių piliečiams. Ir tenais jau pasiekė maždaug 200 žmonių, beveik 200 žmonių su savo konsultacijom. Ir kodėl tai yra svarbu? Svarbu dėl to, kad prekyba žmonėmis yra. Lietuvoje yra. Mes matome išnaudojamus žmonės, išnaudojamus lietuvius, išnaudojamus karo pabėgėlius, ukrainiečius ir išnaudojamus trečių šalių piliečius. Ir bylų eiga, lydėjimas žmonės per pagalbos procesą irgi yra prevencija. Nes jeigu žmogus išgyveno teisinį procesą, tai jisai gyja pats, nes sveiksta, nes jisai žino, kad jis yra nukentėjęs, o ne pats kaltas arba dar kažkokiais metais susidėjo. Tada sekantis dalykas, reiškia, yra baudžiami nusikaltėliai, jie tramdomi, jiems sankcijos yra taikomos ir netgi bausmės ir kiti dalykai, jie riboja savo veiklą. Ir trečias dalykas, va čia ta tikroji prevencija, kad mes tada kalbam apie šitas bylas, kurios keliavo, ir tai irgi yra prevencija. Aš kalbėdama apie trečiųjų šalių piliečius, turbūt pasakysiu, kodėl jiems to reikia. Per pavyzdžius, nes kalbu paskutinę, ir dėl to galiu pasakyti, kad dažnai tai, kadangi esu praktikė, galiu kalbėti apie savo praktiką ir man tai yra visai gerai, ypač, reiškia, po didelės informacijos, reiškia, kiekio. Tai mes, kai kalbam apie trečiųjų šalių pilietį, mes čia susidurim su iššūkiais. Na, bet žmogus juk patyrė labai daug sunkumų savo šalyje. Mes suprantam, kad, pavyzdžiui, Ukrainoje vyksta karas, ar ne, nes šalių pilietis gali būti rusas, gali būti baltarusas, ukrainietis, gali būti vidurinės Azijos, reiškia, šalių pilietis. Tai tarkim, jeigu ukrainietis, tai savo šalyje patyrė labai daug, reiškia, nesklandumų. Atvykėliai irgi žmonės, reiškia, ieškojo išspręsti kažkaip savo sunkias situacijas ir ieško išeičių. Tada mes kalbam apie kitą etapą, kuomet žmogus vyko į pavyzdžiui, Lietuvą, ar ne, į tą tikslo vietą. Ir čia bekeliaujant taip pat patyrė labai daug sunkumų. Ir kai atvyksta jau į tikslo šalį, iš to atveju Lietuvą, mes čia matom irgi, kad susiduria su sunkumais. Su nesvetingu priėmimu, nors atrodo, kad visa Europa susivienijo, reiškia padėti karo pabėgėliams. Susiduria su atstumimu ir netgi dėl kitokių kultūrų, tolimesnių kultūrų ir netgi susiduria su išnaudojimu. Ir išnaudojimu, kuris na, tikrai ribojasi arba yra prekybos žmonėmis nusikaltimas. Tai tiek patyrę žmonės, jie, kai atvyksta, mes kažkaip įsivaizduojam, kad jie vat, kreipsis pagalbos, nes mums svarbu, kad tik suteikti tą pagalbą ir va čia va yra vieta ir galimybė ir nesikreipia.
ir nesikreipia. Ir žmonės nemoka kreiptis pagalbos, nes toje šalyje, kurioje gyveno, gal nėra tokios kultūros, tokio įpročio, tvarkos, tai nėra norma kreiptis tokios pagalbos. Žmonės kenčia savo problemose, bando jų patys savarankiškai išvengti. Galbūt šaliuose yra korupcija ir nepasitikėjimas, pavyzdžiui, institucijomis, ir dėl to žmonės nesikreipia pagalbos. Dėl ko kalbu? Dėl to, kad mums reikia iš esmės pasiūlyti tą pagalbą ten, kur žmogus gyvena. Mes keliaujame į jų bendrabučius, mes keliaujame tas vietas, kur gauna pagalbą, mes keliaujam, dabar mes keliaujam ten, kur jie gyvena. Mes keliaujam į viešbučius ir motelius, kurie gyvena, ir tenai teikiame pagalbą, kad ta pagalba atkeliautų visai šalia žmonių, ten, kur jie yra ir būtų labai pasiekiama. Ir atkeliavus, ar mes turim iš esmės, sukurti pasitikėjimo santykį, niekur tas nedingo. Ir tai yra labai svarbu. Tai nepaprastas kelias šitų žmonių, kurie yra pažeidžiami iki pagalbos. Kodėl pažeidžiami? Na, todėl, kad jie atvyko iš svetimo šalies, dėl to, kad čia yra ne tik kita kalba, bet kita tvarka, kitos taisyklės, įstatymai kiti, kultūra kita. Ir kad tai yra tie sunkumai, su kurie žmonės susiduria. Ir susiduria ne tik tai įsikuriant, ar ne, kas yra humanitarinės pagalbos, bet integruojantys, susirandant darbą, žinau, vedant vaikus į ugdymo įstaigas, jeigu čia yra šeimos atvažiavusios. Ir tenai susidurima su šitais visais dalykais, su institucijom, institucinė pagalba ir taip toliau. Ir ne tik pagalba, bet ir kontrolė. Ir tas irgi gąsdina. Ir žmonės, jeigu jie linkia užsidaryti, užsaugina problemas ir tos problemos sproksta. Ir dėl to jau yra daryti tyrimai, kad nuo 10-30% žmonių, kurie yra migrantai arba karo pabėgėliai, šiandien turi psichinių sutrikimų, ligų, tokių kaip depresija. Tai reiškia, jeigu, pavyzdžiui, nežinau, 30%, tai iš 10 3 labai daug. Ir mes tikrai turim teikti pagalbą, ir mes turim teikti prevenciją, mes turim veikti preventyviai, kad žmonės žinotų, kur kreiptis, ir kad ta problema neišsprogtų, ir tada mes jau nebeturėtume, na, jau tada mes galim sakyti, kad kai jau problema yra, tada mes teikiame pagalbą. Tai dėl to mes turim surasti tą, ne patį surasti ir prieiti prie to nukentėjusio žmogaus. Ir tada jisai galėtų gauti nemokamą socialinę darbuotojo konsultaciją, teisininko konsultaciją ir psichologo konsultaciją. Labai gaila, bet psichologo konsultacijoje ateina tik tai tie žmonės, kurie labai stipriai nukentėja. Na, pavyzdžiui, sužeisti kare. Tai turbūt jau tikrai labai reikia. Tai mums norėtųsi, kad tuo naudotųsi didesnė grupė žmonių ir galėtų, na, nežinau, užkardyti savo, reiškia, problemas. Tai ir kai mes jau ateinam, reakcijos būna labai įvairios. Aš visiškai pasidalinsiu, kad mes matytumėm, kodėl to reikia. Kad žmonės su nepavykusiu, pavyzdžiui, darbiniu santykiu, ar ne, nes kalbam apie išnaudojimą darbiniuose santykiuose, stigma gyvena labai ilgai ir tyliai. Ir jie lydimi tokių jausmų kaip gėda, bejėgiškumas, kalties jausmas, neteisybės ir pralaimėjimo. Ir pavyzdžiui, žmonėms iš rytų kultūrų bendruomenių dažnai yra gėda kalbėti savo problemas, na, o ateini prašyti pagalbos, jautiesi silpnesnis ir turi kalbėti apie problemas. Ir jie netgi nežino apie egzistuojančias pagalbos būdas ir nemoka apginti savo interesų, teisėtų interesų, pavyzdžiui, dirbtų pinigų ir taip toliau. Ir tada mes matom tą žmonių vienišumą ir pažeidžiamumą. Ir žmonės užduoda netgi tokius klausimus, kurių mes jau Lietuvoje atrodo bebaigiam atprasti nuo tokių. Kodėl jūs tai darote? Kodėl mes jums rūpim? Ar ne? Kokia jums iš to nauda? Nes nepasitikėjimų yra daug, ar ne? Nepaprastas dalykas, ar ne?
Ir vienas iš, pavyzdžiui, iš tolimųjų reisų vairuotojų iš Kirgizijos, jisai sakė, kad po 8 mėnesių buvimo čia Lietuvoje, na, tos nevyriausybinės organizacijos darbuotojai ir ne, čia mes, šį kartą buvo mes, tai buvo pirmą kartą jo sutikti žmonės, kurie jam šypsojosi, norėjo jam kažką duoti, kažkuo jam padėti, o ne apgauti ir nuskriausti. Tai mes kalbam apie vienišus ir pažeidžiamus žmonės čia. Dabar šiek tiek pasakysiu pagal tą eiliškumą, kurį pačioj pradžioj pasakiau, kad išnaudojami yra ir lietuviai. Ir pavyzdžiui, jeigu mes imtumėm dar trumpai šiek tiek mūsų statistikos, ar ne, kad didėja prekybos žmonėmis, nežinau, nusikaltimo, tai reiškia ir didėja mūsų pagalba, tai noriu pasakyti, kad 22 metais, mes kiekvienais metais maždaug turime apie 30 žmonių nukentėjusių nuo prekybos žmonėmis, kuriems padedam. 22 metais buvo 36 žmonės, 23 metais buvo 46 nukentėję nuo prekybos žmonėmis. Dar viena tendencija ir nukentėję nuo prekybos žmonėmis buvo 24 vyrai ir 22 moterys. Tai reiškia beveik 50-50%. Ir kas čia yra svarbu? Svarbu, kad mes nežiūrėtumėm į prekybos žmonėmis nusikaltimus, tik tai kaip į seksualinius nusikaltimus. Mes matom darbinį išnaudojimą, mes matom išnaudojimą nusikaltimams daryti ir mes matom... Ką sakyčiau, nematom tiek daug seksualinių nusikaltimų, kiek jų yra iš tikrųjų. Nes su karo pabėgėlių šitą grupę žmonių atvyko ir nusikaltimai susiję su seksualiniu išnaudojimu. Ir mano nuomonė, čia tik mano nuomonė, tai kad mes neturim bylų susijusių, ar ne, daug matomų bylų, tai yra tik dėl to, kad tie žmonės nesiskundžia. Ir kad jie nekalba apie savo problemas. Dar apie trečiųjų šalių, reiškia, problemos, čia kaip nauja išnaudojimo forma Lietuvoje, kadangi Lietuva tampa tikslo šalimi. Jinai anksčiau irgi tapo tikslo šalimi, bet dabar tai tokia didėjančia jėga visa tai yra. Ir čia keli dalykai. Dar kol kas mes iš statistikos matom, kad yra tiek pat nukentėjusių žmonių Lietuvoje, kiek ir nukentėjusių žmonių lietuvių, kurie nukentėjo užsienio šalyse. Bet jau kitais metais mes turbūt pamatysim visai kitus skaičius, nes į Lietuvą su darbo vizomis yra atvyksta, kvota yra 100 tūkstančių ir atvyko beveik 100 tūkstančių žmonių dirbti Lietuvoje iš trečiųjų šalių. Pavyzdžiui, nukentėjusių pas mus 22 metais buvo tik 2 trečiųjų šalių piliečiai, kurie nukentėjo nuo prekybos žmonėmis. 23 metais mes jų turim 18. Taip, 6 kartus padidėjo skaičius nukentėjusių, reiškia, nuo prekybos žmonėmis ir išnaudojimo. Ir dėl to... kad pagrįsti tą tokiomis, kaip čia pasakyti, daugiau, reiškia, įrodymais, tai aš noriu pasakyti, kad ką mes matom apie tą išnaudojimą, pavyzdžiui, darbinį išnaudojimą, ar ne, mes matom, kad praeitais metais, 23 metais, visai pabaigoje, gruodžio mėnesio viduryje, buvo atiduota į teismą darbinio išnaudojimo byla, kurioje sostinės naktinio klubo savininkai buvo kaltinami prekybos žmonėmis nusikaltimais ir buvo apklausta 150 liudininkų. Ir čia šitoje byloje mes liudininkais faktiškai galim laikyti nukentėjusius asmenius. Tiesiog jie matyt, tokiu būdu pasakė savo, kad jie nedalyvaus pilnam tam procese, ar ne. Ir 55 šitoje byloje buvo pripažinti prekybos žmonėmis aukomis. 55 žmonės, lietuviai, pažeidžiamos jaunos merginos, kurioms, kodėl tai yra prekybos žmonėmis nusikaltimas susijęs su darbiniais santykiais, dėl to, kad buvo viliojama pasirašyti
sutartį dėl privačių šokio pamokų, užsienio kalbų mokymosi, buvo pakišti vekseliai ir tai va, daugiau susijęs su darbiniu išnaudojimu. Tačiau mes kalbam apie nesaugią aplinką, apie seksualinę, seksualizuotą aplinką, apie seksualinį išnaudojimą taip pat tikrai. Ir mes kalbam apie tai, kad jie buvo dar kartą išnaudoti dar ir darbiniais santykiais ir dėl to buvo atiduota byla į teismą. Tada sekantis dalykas, kurį noriu pasakyti, tai išnaudojimas nusikaltimams daryti. Mes šiais metais atiduota byla, sausio 20 dienos aš turiu, reiškia, publikaciją savo rankose, kurioje kalbama apie lietuvių išnaudojimą Švedijoje, kuomet jie buvo išnaudojami kontrabandai, ar ne, tai yra nusikaltimams daryti kontrabandas kelyje ir mes kalbam apie tai, kad tai irgi buvo labai pažeidžiami žmonės. Ir kai mes juos matom savo gyvenimą ir savo, reiškia, susitikimus, tai mes matom jaunus žmonės, nežinau, kurie turi labai sunkę savo praeitį, kuriuos mes matom, kad, nu, pavyzdžiui, nežinau, kad jie negali pasiprašyti savo šeimos pagalbos ir kad, pavyzdžiui, jie neprašė tos pagalbos, nesikreipė į tėvus, bet ir tėvai neieškojo, pavyzdžiui, pusę metų nebuvo paduota paieška jauno žmogaus, ar ne? Ir kai mes sutinkam, pavyzdžiui, tėvus ir sakom, kuo mes galim padėti jūsų vaikui, tai tėvai kalba apie tai, kad jiems gal gerai būtų stogas suremontuoti namo, nes, nu, kažkokių problemų yra, ar ne? Tai tie žmonės yra tikrai pažeidžiami ir jiems tikrai yra reikalinga pagalba. Tai taip, yra prekybos žmonėmis nusikaltimų. Ir mes tada kalbam apie trečią grupę žmonių, kurie yra ukrainiečiai karo pabėgėliai ir kuriems yra, nu, tokia bendra Europos apsaugos priemonė taikoma. Tai reiškia, kad jie gali legaliai būti Lietuvoje, jie gali dirbti, jų vaikai gali eiti į mokyklas, jie gali kreiptis pagalbos. Tačiau su kuo mes susidurėm? Aš kalbu tik apie tuos susidurtus faktus, tai aš noriu pasakyti, kad mes susidurėm, pavyzdžiui, su tokia atveju ir teikiam pagalbą žmonėm, kurie yra, tai yra ugdymo įstaiga, kur priimami, reiškia, kur mokomi ukrainiečių vaikai ir kur priimami darbuotojai lietuviai ir ukrainiečiai. Tai lietuviams atlyginimai buvo mokami, tačiau ukrainiečiams darbuotojams buvo nemokami atlyginimai arba yra nemokami atlyginimai. Ir mes kalbam ne apie dieną, ne apie mėnesį, mes kalbam apie 6 mėnesius. Ir mes kalbam ne apie vieną žmogų ir ne 2-3, mes žinom 10 žmonių, kurie kreipiasi tokios pagalbos, ar ne? Tai mes kalbam apie tai, kad, na va, reiškia, nemokėjo atlyginimų, kad žmonės dirbo didesnių krūvių ir ne šiaip, o žymiai didesnių krūvių. Ir dirbo dar šalia tos kitus darbus, kurie ne pagal jų specialybę, na, pavyzdžiui, pedagogas užsiima valymo, ar ne, ir kiti, vat, kitos dar pareigybės yra. Ir kad, pavyzdžiui, kaip atlygis buvo taikomas maitinimas žmonių ir jo šeimos narių, reiškia, toje ugdymo įstaigoje, kaip mainais, reiškia, į atlygį. Tai aš turiu pasakyti, kad, na, mes tikrai kalbam ne apie lygų santykį, mes tikrai kalbam ne apie darbdavio ir darbuotojų lygų santykį ir mes tikrai negalim kalbėti apie tai, kad darbinis, pavyzdžiui, išnaudojimas yra lygų santykis. Čia yra pažeminimo situacija, ne? Ir mes jau galim daug dalykų čia pamatyti, kurie yra tikrai nelygų santykis, nes jeigu žmogui nemokamas atlyginimas, jis negali nusipirkti maisto. Ir taip toliau. Tai mes kalbam apie tokius dalykus ir jau tikrai esat girdėję apie trečiųjų šalių išnaudojitojų, išnaudotus žmonės, kurie tampa nelegalais, visai baigiu, reiškia, tampa nelegalais dėl to, kad darbdaviui netinka. Tai jeigu iš 100 000 atvykelių, kad ir nedideliai, pavyzdžiui, grupiai žmonių, pasakys, kad tu man netinki ir važiuok atgal, tai pasižiūrėkit, kokia masė žmonių lieka nelegalas Lietuvoje, su kuriais galima daryti, ką nori, nes jie bijo skūstis, nėra nematomi ir jiems pagalba faktiškai neužtikrinama. Mes juos matom labdaros valgykloje, mes juos matom karito laikinuose namuose, kurie ateina apsigyventi. Tai tiek turbūt apie prevencijos reikalingumą, tam, kad užkardyti šitus nusikaltimus ir veikti, žinau, Šventos Mortos iniciatyvos, reiškia, toje
reiškia, aplinkoje veikti kartu su bendruomenė, kartu su policija. Ir va, tie specialistai, socialiniai darbuotojai, kad užkardyti šitus nusikaltimus ir po to padėti ir būti priemonė pagalbos. Tai tiek, ačiū labai visiems, kas su mumis šitame kelyje. Dėkoju. Nuoširdžiai ačiū, Angelė, už tokį išsamų pristatymą ir tikrai nepailstamą darbą kovoje su prekyba žmonėmis. Ir turbūt kas, bet puikiai žinom, kad praktikai galėtų kalbėti ir kalbėti. Ir tikrai to laiko visada yra maža, atrodo, pasisakyti. Bet vat iš Angelės, ką klausiau ir pagalvojau, vat tas iki teisminis, jau dabar kur teisminiai procesai yra prasidėję, kur Vilniaus naktiniam klube yra jau nustatyta 55 aukos nukentėjusios nuo prekybos žmonėmis išnaudojimo. Tai nuo manęs tai yra 100 km. Kas ta 100 km, tai yra na, labai nedidelis atstumas. Tai tik parodo, kad tikrai tarp mūsų vyksta, tik tai labai gaila girdėti, kad iš tikrųjų tie skaičiai yra augantys. Jie nėra kažkaip sustoja ar mažėjantis, bet nukentėjusių aukų vienoje ar kitoje išnaudojimo formoje vis atsiranda. Bet iš kitos pusės, truputį džiugina ir teikia vilties, kad yra žmonių, kurie padeda, kurie nori padėti, kurie gali teikti kompleksinę pagalbą, kurie gali informuoti žmonės, palydėti visuose tuose procesuose, suteikti visokeriopą pagalbą, kad žmonės galėtų grįžti į gyvenimą ir na, stengtis toliau normaliai jį gyventi. Tai tikrai vis dar džiugas, kad jūsų tiek daug klausos ir nu, vat, domisi šitą temą tam, kad galėti atpažinti ir galėti padėti. Tai paskutinis pranešimas turėjo būti iš Vidaus reikalų ministerijos atstovės Sonatos Mickutės. Jinai turėjo skaityti pranešimą valstybės vaidmuo kovojant su prekyba žmonėmis ir žvilgsnis į šiuos metus. Tačiau labai atsiprašo, bet na, tiesiog paskutinę minutę ištiko nedarbingumas ir neturėjo kam pavesti, kas galėtų tą pranešimą paskaityti. Tiesiog prašė perduoti didelį ačiū tie, kas dalyvauja, kad jums šita tema rūpi ir jinai būtų iš tikrųjų pasidalinusi tai, ką Vidaus reikalų ministerija šiuo metu daro, tai yra, na, kad yra nacionalinė darbo grupė prieš prekybą žmonėmis, savivaldybės yra tarpžinybinės darbo grupės ir būtų pasidalinusi preliminare Lietuvos statistika, kiek yra pradėta iki teisminių tyrimų, teisminių procesų ir kiek yra tenais nukentėjusiųjų ir kaltinamųjų. Bet kadangi statistika būtų nepilnai pateikta, nes tam reikia labai daug laikotarpio, kad galėtų išanalizuoti visus duomenis, tai Sonata sakė perduot, kad nuo gegužės 1 šitą ataskaitą bus patalpinta Vidaus reikalų ministerijos puslapyje, tai galima nuo to laiko apsilankyti tenais, taipogi mes galėsim pasitalpinti ir savo Lietuvos karito svetainę bei dalyviams, kurie užsiregistravo, galėsim tą statistiką atsius, kad įdomumo dėlį galėtumėt na, pasiskaityti ir pasižiūrėti. Tai truputį apibendrinu ir tada eisim prie klausimų ir atsakymų. Tai ką šiandieną girdėjome iš jūsų pranešėjų ir kokia žinutė buvo skleidžiama, kad svarbu yra klausytis ir tai reiškia atsisakyti abejingumo, neatsukti nugaros nuo problemos, net jeigu ji mūsų tiesiogiai neliečia. Taip pat svajoti, kad žmonėms nukentėjusiems būtų padėta ir kad visi šitoje vietoje galėtumėm susivienyti ir veikti. Tai reiškia tas visas svajones paversti realybę, tam reikia iš tikrųjų drąsos ir tikrai tema nėra malonė apie ją kalbėti, skaičiai tikrai galbūt ir neramina ir kad rūpintis ir padėti vieni kitiems. Tai dabar skelbti pradėtą klausimų ir atsakymų sesiją, kur mano kolegė Ieva padės pamoderuoti. Einu patikrinsiu kitas platformas, ar yra užduota klausimų, o dabar, jeigu kas nors jų turi, galite drąsiai kelti ranką ir tiesiog įsijungti mikrofoną ir užduoti savo klausimą arba pasidalinti mintimis. Tai sveiki gyvi visi, aš Ieva, Lietuvos karito komunikacijos koordinatorė. Mano įspūdis buvo pats stipriausias pačioje pradžioje, kad mūsų tiek daug ir iš visos Lietuvos.
tas iš tikrųjų, nu, vat, nečiurpa kelia. Ir klausimas būtų prieš jūsų rankeles ir jūsų asmeninius klausimus, toks inspiruotas Dariaus ar Daliaus, kuris kalbėjo, kuris visoje Lietuvoje veda seminarus, jūsų Dariau. Jūs minėjote, kad labai skirtingos realybės, tai norėčiau jūsų paklausti, kokias tendencijas matote Lietuvos kampeliuose skirtinguose ir taip pat pakviesti įsitraukti žmonės, galbūt pasidalintų su kokiomis problemomis būtent savo regione jie susiduria, arba gal dar negalėtų pasakyti, kad yra problema, bet jaučia, kad yra jautrumas kažkoks ir kokio tipo žmonės tai liečia, jaunus, vyresnius, atbėgėlius pas mus, išvažiuojančius uždarbiauti. Tai Dariau, nuo jūsų pradėkim, apie tą realybę, koks tas spektras? Šiaip iš tikrųjų spektras labai platus, bet ypatingai pažeidžiamuose regionuose, tai yra tokiesnėse vietovėse Lietuvos. Ten, kur yra sunkiau gyventi žmonės, ypatingai neturintis daug lėšų, pinigų. Ir manos iš tikrųjų vaikų elgesyje, vaikų mąstymė yra tokia tam tikra grėsmė, kad jie daug ką užsidėjo rožinius akinius ir mato visą kitą realybę. Ir ta prasme, jie nemato to prabangos, nemato pinigų daug ir jie tiesiog kiekvieną tokį pasiūlymą už pinigų jie žiūri kaip išsigelbimo iš tos provincijos, iš to kaimo pabėgimo šansą. Ir va, tas yra baisiausiai, kad tokiose vietovėse yra gal mažiau skleidžiama žinia apie tą prekybą žmonėmis. Gal turėtų truputėlį būti, nežinau, siejama bendrai tą informaciją kažkokia tai, arba graduojama informacija. Didmiesčiuose vienokia, atokiosnėse vietovėse kitokia. Ta prasme, tai yra, nu, pasiekimas kiekvienas yra, žmogus yra svarbus, kad jis žinotų tą informaciją. Ir aišku, ta prasme, didmiesčiuose yra visai kitokios grėsmės negu regionuose atokiosnėse. Didmiesčiuose yra įtraukimas į nusikaltimų darymą, ypatingai narkotikų prekybą. Aš iš tikrųjų, o čia nepersiniausiai buvau Visagine ir tiesiog vakare ieškojau, kur pavalgyti ir pamačiau tokią vaizdą. Stovė kokie 13-mečiai, 14-mečiai, 5-6, prie jų stovė kokios 25 metų vaikinukas. Ką jis daro vakare Visagine prekybos centre su 13 metų vaikais? Nu, ta prasme, tai yra akivaizdi kažkokia tai užuomazga prekybos žmonėmis ir tai reikia dalintis informaciją su policijos pareigūnais ir neslėpti, netylėti apie tai, apie jūsų aplinkoje matomas prekybos žmonėmis požymis. Labai svarbu tai pastebėti, labai svarbu identifikuoti tą pagrindinį žmogų, kuris tuo užsiima. Tai tiesiog matote kažkokią tai tendenciją, pavyzdžiui, pas vaiką yra pinigų, iš kur gauna tas vaikas pinigų, kodėl jisai gauna, kas reguliuoja tą gavimą pinigų. Ir tai reikia dalintis informaciją. Nežinau, galbūt galėtų kažkokio tai būti, dabar vat nepersiniausiai atsirado policijoje, informacijos apie narkotinių medžiagų platinimo platformą. Nu, tiesiog, žmogus gali bet kokiu būdu pranešti apie tam tikrą faktą apie šitą narkotikas. Tai galbūt tokios platformos ir Lietuvoje reikalinga, kad platforma, kurioje būtų galima pateikti informaciją, kad Jonas Petraitis susijima kažkokiu tai daiktu, kuris panašus į prekybą žmonėmis. Nu, kažkokį faktą. Galbūt specialistas susitiktų su kažkokiu tai Jonu Petraičiu, kuris nukentėjo ir ten arba toksai kažkoks tai informacijos perteikimas policijai. Tai tiesiog tokie pamąstymai, kad reiktų informaciją dalintis. Ir ta prasme, nebijoti pasidalinti informaciją, kurią galima realizuoti paskui kaip į prekybą žmonėmis faktą. Bet ar galima anonimiškai dalintis, Dariau? Nes mažuose miesteliuose, mažuose bendruomenėse ir baimės yra? Šiaip aš pasakysiu vieną dalyką. Aš labai senai esu tokios organizacijos judėjimo stabdymo nusikalstamumo Kauno regiono skyrius vadovas. Ir mūsų tinklapyje stabdyknusikalstamumo.lt yra kamputė pranešk apie nusikaltimą nuorodą. Ja paspaudus, jinai patenka tik tai pas mane, arba kad tarpsme tai yra pranešimas anoniminės, kuris nereikia nei nieko, nei užsigistuoti nieko, galim pranešti apie tai, arba yra anoniminiai pranešimai policijai. Tiesiog nereikia pristatyti policijai, kad tu esi Darius Jonėkis, tu gali paskambinti ir anoniminiai telefonu. Dabar tiesiog aš negaliu pateikti pačių telefonų, bet
Tiesiog išveskite savo regione, savo kaip sakyti, informacijai, anoniminiai pranešimai apie tokį dalyką. Ir labai ačiū Loretai, kuri mūsų čato lange pasidalijo nuorodą, galėtumėte irgi nusikopijuoti, jeigu būtų naudinga apie pranešimą. Atsiprašau, Dariau, tęskite. Ir ta prasme, aš pavyzdžiui, nežinau, gal reikėtų irgi jau Lietuvoje tą dalyką įdiegti. Užsienyje, pavyzdžiui, Crime Stopperis, tokios organizacijos, kurie vienė, nežinau, gal šimtais tų organizacijų visoje pasaulyje, tiesiog ima ir sumoka pinigus už informaciją. Tiesiog ji padaro tą pranešėją neidentifikuotais, jis gauna tokį kodą 16 numerių ir skaičių ir raidžių, ir jisai nuėjęs į banką, jeigu realizuojasi tą informaciją, jisai gauna išmoką iki $1000 išmoką būtent už informacijos pateikimą. Gal lygiai tai reikia pagalvoti kaip mechanizmą, nes tai yra pasaulyje tikrai naudojama, kad žmogus pranešęs apie nusikaltimą turėtų būti kažkokį tai atlygį gauti už tai, kad gavo, kad pateikė informaciją. Ir visiškai anonimiškai, visiškai. Na va, turim ir iniciatyvų, kuriomis galbūt pasinaudosim Lietuvoje, o dabar turime Lauros klausimą. Laura, klauskite. Įsijunkit mikrofoną. Sveiki visiems. Iš tikrųjų mane užkabino Angelės pranešimas apie trečių šalių asmenis. Tarkim, aš esu socialinė pedagogė, dirbu mokykloje ir pas mus yra mergaitė 18 metų iš Azerbaidžiano ir susidūrėjau šiandien su tokia situacija, kad aš apie gydymo įstaigas pasiteiravau ir paklausiau, sakė, jeigu aš turiu kreiptis, tai kadangi aš nesu pabėgėlė, tai man reikia už paslaugą susimokėti. Gal yra kokios patirties, ar čia ne ta tema, kur klausiu, bet kažkaip tai privertė pagalvoti apie tai. Gal galėtumėt pasidalinti? Taip, iš tiesų, sutarčių su tom trečiosiomis šalimis faktiškai nėra Lietuvos, tarkim, dėl sveikatos, dėl dar kažkokių tai dalykų. Taip, ambasados kaip tokios irgi beveik nieko negali padėti. Tai mano pirmas patarimas – perklausti ambasados, ar yra tokių galimybių, nes jie vis tiek domisi. Ir tada kitas dalykas – kiekvienas įvažiavęs į Lietuvą, jisai turi sveikatos draudimą. Čia taip labai retais atvejais, ne retais. Aš tikiu, kad ta mergaitė, kuri atvažiavo ir mokosi, atvažiavo čia legaliai susitvarkiusi normalioji įmonėje savo atvykimą ir dėl to greičiausiai jinai turi savo sveikatos draudimą. Ir tas sveikatos draudimas, jisai gali daug ką apmokėti, aišku, yra ribojimai. Tai tikrai reikėtų išsiaiškinti čia antras. Reikia įsiaiškinti sveikatos draudimo galimybės, nes toks matyt, kad yra. Ir tada kitas tikrai tiesiog galima būtų kreiptis ir paieškoti dar kitų galimybių, nes trečiųjų šalių piliečiai pas mus gauna teisininko konsultacijas ir socialinio darbuotojo, mes tiesiog paieškotumėm galimybių. Labai ačiū už atsakymą ir dabar pakėlusi ranką Lolita, tai dar pasakykite, iš kur esate, nes labai mums miela girdėti. Sveiki, aš pabėgėlių priėmimo centro esu. Aš gal ne į temą visai, bet tokia mintis kilo tai mergaitė, jeigu jinai yra 18 metų, tai ta socialinė pedagogė galėtų ją registruoti į užimtumo tarnybą ir jinai būtų automatiškai drausta, jinai turi pilną teisę jau registruotis į užimtumo tarnybą, nes jai yra 18, nes jinai turi tikriausiai leidimą gyventi, aš kaip supratau. Ir tada bus mažiau problemų tą draustumą tvarkytis per ligonių kasas. Bet tarkim, jinai yra mokinė 11 klasiai. Bet jei 18, tai taip. Jinai jau saugia žmogus, tai nematau problemų. Tai manau, kad taip. Užsiregistruotų ir tada automatiškai galėtų toliau tęsti mokslus darbo neį. Ir būtų automatiškai drausta, kai užimtumo tarnyboje tu registruota. Pasidomėkit į užimtumo savo rajone. Gerai, ačiū. Tai ačiū už patarimus. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad nesusiję klausimai, bet žinom, kad bet koks pažeidžiamumas iš tikrųjų didina riziką prekybo žmonėmis. Taigi laukiam jūsų atsiliepimo apie šiandieną. Kas įkrito į širdį? Kas buvo nauja? Galbūt mūsų pranešėjom klausimų turit. Galbūt pasidalinti savo regiono problemomis. Tai dabar laikas tą padaryti. Dar turime kelias minutės. Aš dar truputėlį pagarsinsiu čia, tai yra iš Facebook'o klausimas, būtent apie karo pabėgėlius, kurie nuomojasi būstus iš, tarkim,
lietuvių, galbūt nebūtinai lietuvių, bet neturi legalių sutarčių nuomos, ką tada jiems tokiu atveju daryti, nes pagal tai, jeigu nori deklaruoti gyvenamą vietą Lietuvoje, jie turi turėti nuomos sutartis. Tai čia turbūt yra keli būdai. Vienas iš būdų yra, na, tiesiog kalbėti su savininku, nes šiai dienai nuomos sutartis gali sudaryti ir, tarkim, terminuotas, ten pusiai metų, metų ar kažkokio tai laikotarpio. Jeigu savininkas kategoriškai to atsisako, na, vat koks tada galėtų būti kelias? Keisti gyvenamą vietą turbūt nėra taip lengva užsieniečiams. Kur tada jiems reikėtų kreiptis? Na, aš gal vėl ne į temą įsikišiu. Aš manau, jie privalo deklaruoti savo gyvenamą vietą per mėnesį laiko. Ta prasme, tiesiog pagal įstatymus. Tai yra blogiausias atvejis, yra prie savivaldybės deklaruoti gyvenamą vietą. Tai jau blogiausias toks variantas, bet šiaip savininkai privalo. Ta prasme, jie net gali neklausti savininko deklaruotis, jeigu turi nuomos sutartį registruotą. Tai va, jeigu gali. Ir yra problema, atsiprašau, kad neturi nuomos sutarčių, tai va čia nuo to ir prasideda, bet tada va yra galimybė, kaip sakot, ačiū Lolita, kad galėtų kreiptis į savivaldybę ir savivaldybė vis tiek kažkaip, na, problemą turėtų spręsti. Nežinau, ar savivaldybėm patiktų toks sprendimo būdas, bet, nu, turbūt nėra kitaip, ką žmonėm daryti. Turime Daivos klausimą. Daiva, klauskite, iš kur esate, pasakykite. Labai diena, aš turbūt ne klausimą, o tiesiog pasisakymą. Esu Daiva Junevičienė iš Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Kadangi buvo tiesiog irgi daug kalbėti ir pasisakyti apie pačią problematiką prekybo žmonėmis, tai norėčiau turbūt tiesiog patikslinti ir tokios informacijos suteikti apie tai, kad valstybė prisideda prie pagalbos teikimo nukentėjusiems nuo prekybo žmonėmis. Ir kažkaip pasigėdau, būtent gal kartais ir yra, tik aš nematau dalyvaujančių būtent tos nevyriausybinės organizacijos, kurios teikia pagalbą prekybos žmonėmis aukoms. Žinoma, tai daro ir Vilniaus Caritas, ir čia Angelė Lazauskienė, su kuria mes tikrai esam daug bendravę ir bendraujam. Tik tai norėčiau pasakyti, kad ministerija, mūsų būtent socialinės apsaugos ir darbo ministerija, finansuoja nevyriausybinės organizacijas, kurios teikia pagalbą nukentėjusiems nuo prekybos žmonėmis arba potencialioms aukoms. Ir aš po pasisakymo tiesiog įmesiu į susirašinėjimą nuorodą į ministerijos puslapį, kuriame yra pateikti kontaktai visų organizacijų, į kurias galima kreiptis, susidūrus su tokia problema ir kylant net ir klausimams, nes aš girdžiu ir čia, kad tiesiog kyla gal klausimų, kitą kartą, kai nežinai ir nesupranti, tai tikiu, kad tos organizacijos ir jų atstovai, darbuotojai tikrai galėtų pakonsultuoti, nes tai yra tikrai ne vienerius metus ir patirtį turinčios organizacijos. Tai turbūt norėčiau tiek pasakyti. Ačiū už jūsų dalyvavimą ir kad esame iš viens šitoj temoje, nes, kaip ir sakė popiežius Pranciškus, kad yra tokio lygio problema, kad ne institucijos, ne nevyriausybinės organizacijos, o visa žmonija turi susitelkti, kad mes apgintume visi kartu žmogaus orumą. Dar, Angelė, prašau jūsų. Tai aš čia apie tokį, na, vieningą veikimą šitame visame norėčiau pasakyti. Tai yra labai svarbu. Joks vienas karys laukia ne karys, ar ne, ir karo jokio nelaimės, tai tą mes turbūt tikrai matom ir aš tų skaudžių aktualijų šiandien dienai. Tai apie tokį apsivienijimą šitoje srityje tikrai verta ir reikia kalbėti, mes bendradarbiavome ir ieškom toliau galimybių bendradarbiauti šitame lauke ir mes norim būti kartu ir vieningai veikti. Šiandien nesam kartu su Nacionalinė asociacija prieš prekybą žmonėmis, kurie vienyje ir dėl galbūt vis dėlto išgyvenam dėl to, kad, na, kaip čia pasakyti, na, įvairovė ir skirtingi dalykai organizacijų, kurios teikia pagalbą, čia yra pranašumas, bet kuriuo atveju. Ir galbūt mes esam kažkiek kitokie arba su kitokiais principais ir kitokiais veikimo būdais, bet tai niekaip nereiškia, kad mes nenorim keliauti kartu arba veikti kartu su šitam visom organizacijom. Tai
aš tikrai sakau, kad tik tai kartu mes galime nugalėti tokį didelį nusikaltimą kaip prekyba žmonėmis, bendromis jėgomis. Ačiū, Angelė. Jeigu kol dar galvojate savo klausimus ir pasižymėsit rankutes, norėčiau Vilmos paklausti. Mane asmeniškai palietė pasidalymas, kad tapus tikslo šalimi Lietuva, mes patys atpažįstam save ir kaip išnaudotojus žmonių. Ir kokia čia galimybė, kalbant apie prevenciją, prekybo žmonėmis, ne kaip netapti auka, bet vis dėlto kaip nesinaudoti kitų žmogumi, ar matytumėt čia erdvės ir būtinybės prevenciją stiprinti? Ačiū labai už klausimą, nes manau, kad jis labai labai reikalingas dėl to, kad prevencija ne tik tapti auka, bet prevencija kaip netapti išnaudotojų, kaip netapti vartotojų kito žmogaus santykių, man atrodo, yra labai aktuali šiandien. Ir dėl to lygiai taip pat prevencija dirbant su jaunimu, kalbant apie santykius, tiek tarpusavio santykius, tiek santykius su kito amžiaus ar ne kitos kartos žmonėmis, kalbėti apie vartotojiškumą, kaip jisai persismelkia net ir nepastebėtai į mūsų gyvenimo sferas tam tikras. Ir tiesiog, kad ta kultūra, kad mes pradėtume keisti ar ne iš vartotojiškos kultūros į dalyjimosi kultūrą, ne tik informaciją, dalyjimosi idėjomis, dalyjimosi sprendimo būdais, bendradarbiavimo, apie ką Angelė šneka. Tai čia yra vienareikšmiškai, mes turim prie to visi prisidėti ir dirbti kartu lygiai taip pat, paliečiant ir vieną pusę, ir kitą pusę. Nes dažnai jaunimas jie tiesiog įsitraukia į tam tikrus dalykus iš smalsumo arba ieškodami lengvesnių kažkokių gyvenimo būdų, bet nesusimasto, kad jie tampa ne tik dažnai auka, bet jie dažnai tampa tais išnaudotojais. Tai va. Tai lygiai taip pat su jaunimu, ugdant jų lyderystę, ugdant jų socialinę atsakomybę, ugdant jų empatiją, tai vat visi tie žingsniai prie to ir veda. Dėkui. Ačiū labai, Dariau, reaguokit. Jo, aš reaguodamas, tai yra Vilmos papildymas filmą, iš tikrųjų, norėčiau pasakyti, kad reikėtų gal truputėlį stipriau padirbėti prevencijoje su pačiu verslu. Nes gal verslininkai neįsivaizduoja, kad jie išnaudoja žmonės, ypatingai iš trečių šalių. Ir tas priminimas jiems apie tai, kad tu išnaudotojas esi ir tas tavo veiksmas priverčia tave tuo tapti, galbūt truputėlį privers susimastyti. Ta prasme, tą verslininką, kuris tikrai gal kažko nedamoka, kažkur tai kažką tai bando gudrauti. Ir manau, kad reikėtų labai stipriai bendarbiauti tarp institucijų bendarbiavime. Tai yra darbo inspekcija, tai yra mokesčių inspekcija, tai yra užimtumo tarnyba, tai yra visos kitos socialinės įstaigos, kurios užtikrina tą vat, būtent darbdavio kontrolę, ne kontrolę, bet tokia. Ir aš noriu pasakyti, kad darbo inspekcija eina labai gražius žingsnius. Aš tiesiog Kaune pažįstu viršininką, jisai sako, pas mus net yra specialistas, kuris kūruoja prekybos žmonėmis pavojus. Ta prasme, kai jis eina ir stebi darbdavius, ar tai nėra prekybos žmonėmis faktai. Ir vėlgi pasakartosiu, informacijos teikimas yra vienareikšmiškai svarbiausias dalykas, kas yra svarbiausia. Tai yra teikti informaciją apie tam tikrus pavojus, atpažinti, pamatyti ir teikti. Tai tikrai palinkėčiau visiems, aš jį vėl prisidėsiu prie to paties atpažinimo. Mesgi, aš kaip būdamas policininkas, kaip dirbdavau su šitą tematiką, bet bendromės pareigūnų būdamas, mes mokindavom netgi į ką atkreipti dėmesį gyventojų, kurio šalia, pavyzdžiui, atsiranda kažkokie kita taučiai, ar jie laisvai juda, ar nelaisvai juda, ar kažkokia tai yra kontrolė, ar važiavim. Tai yra paruošimas bendruomenės atpažinti prekybos žmonėmis faktą. Ir jau tada įsijungia kiti dalykai, ir policija, ir darbo inspekcija, ir visi kiti dalykai. Labai svarbu mokinti bendruomenę ir ne tik vaikus, ir suaugusius, netgi senelius, močiutės, kurie sėdi prie ansoliuko ir stebi gamtą vasarą. Čia, ta prasme, nuo kada pradėti ir kada baigti prevenciją, tai yra visiškai, ta prasme, nu, labai labai nu, subtilu yra tas dalykas. Tai va tiek norėjau.
Ačiū Dariu labai, Angelė, sureaguokit, jeigu galite per minutę, nes mes dar truputį turim laiko mūsų mielai Vaidai palikti, užbaigti šitą renginį. Prašau. Aš jau nepapasakoju apie tų trečiųjų šalių, reiškia, piliečių išnaudojimą. Tik tai noriu pasakyti, ačiū Dariu labai, kad kalbat. Darbdaviai piknaudžiauja. Ne visi ir ne visada kaip mūsų dalis piknaudžiauja. Žmogus, kuris ateina darbintis, mes Lietuviai jau taip nebedarom, bet ateinantis iš kitos šalies žmogus, jisai pasirašo prašymą ir priimti į darbą, ir atleisti iš darbo, ir dirbti be atostogų, ir visai kitaip. Tai aš tik noriu pasakyti, kad dalis jau yra sąmoningo piknaudžiavimo. Ačiū labai už jūsų klausimus, tikiu, kad dar nespėjote savų užduoti, sureaguoti, nes dar po laiko kils visokių minčių, tai tiesiog visą informaciją ir nuorodą mūsų susitikimo dalinsimės Lietuvos karito puslapyje, komentaruose, prašau, reaguokit, dabar parašykit, kas ant širdies liko, arba nepasakyta, laiko neužteko, tai labai ačiū, kad buvom kartu ir dabar jau žodis Vaidai, liko 6 minutės mūsų renginio nuotoliniu. Ačiū tikrai labai visiems dalyvavusiems, ačiū už klausimus, ačiū už diskusiją, kadangi šių metų akcentas buvo labiau į prevenciją per švietimą, talpa nelietėm temos apie tiesioginę pagalbą, bet ačiū Daivai, kuri iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, kuri dalyvavo šiandieną, klausėsi ir pasidalino čiate, matote nuorodą, kurioje rasite visas Lietuvoje veikiančias organizacijas, kurios teikia tiesioginę pagalbą, tiek teikia prevencinę pagalbą, jeigu norėtumėt ar pasikonsultuoti. Lygiai taip pat galite kreiptis ir į Šventos Mortos iniciatyvinę grupę. Tie, kurie užsiregistravote, turi mano kontaktus, jeigu nori pasikonsultuoti, pasitarti ar susitarti dėl paskaitos pamokos. Tai ačiū jums, kad rūpi, ačiū, kad jūs dalinatės. Panašu, kad reikia nenustoti daryti ir tokius renginius, nes ką parodo, kad darimas nuotoliu nors tikrai turi iššūkių, už kuriuos atsiprašau dar kartelį, bet gali mūsų vienyti vienu metu iš visos Lietuvos, iš skirtingų regionų, tolimiausių nutolsių tiek nuo Kauno Vilniaus, kad susijungti ir tiesiog visiems kartu apie svarbius dalykus pasikalbėti, sužinoti kažką naujo ir pasikeisti kontaktais. Tai dar kartelį ačiū visiems. Sakau, iki kitų kartų tikrai dar susitiksime, o visas naujienas galite sekti mūsų karito puslapyje. Dėkuoju. Ačiū už renginį. Iki. Ačiū. Gerą vakarą. Visa. Gerą.